Hola, amigos. Sveiki. Labas vakaras. Labas vakaras, mylėjai. Ir turbūt mane turėtumėt girdėti. Kas man mokė apkeisti prie objesą prisėsti dabar. Na, va čia kaip viskas į gerą. Labas vakaras. Apa, Estelė, sveikas. Labas, Durka, labas, Šilainio draugė, labas, Įstytė, labas, Mieta, labas, Manfri. Zdravo, tankai, tanklaivs ir net ateis. Labas, Skaistė. Skaistė net. Main skin for life. Labas, sveikas. Labas. Ar sveika, aš nežinau, nes jaučiu kad sveika, nes vyrai nėra fanatika jau tikrai. Labas, I love XMe. Hello. Hello. Sveiki, mylėjai mano, mylėjai žiūrovai. Kaip jūs laikotės? Papasakokit manai, ką? Papasakokit, kaip laikotės? 35 žiūrovų? Ką? Pasikurkiam, na? Labas, Matai. Labas, Monika. Sveikas, Artūrai. Sveikas, draugas, sako. Labas. Ką gero, tu gero. Ką gero, Artūras. Zdravo, žaibai, Makvynai. Seikas parašė. Aš esu šeikas tavo, aš to panašus į arabą. Šeikas, bled, aš tavo esu. Sveikas, GG. What's up, man? Sleep mode, sveikas, neliumbai. Oi, žiūrėkit, netgi va taip, vat man taip patinka, ateina, pasisveikina, įda subscribe'iok, taip, užbėri tokių saldumynų ant varšos, labai gera, ačiū top, kad užprinavę ramonę. Kaip tu laikaisi, gerai, Jėzus Mairi, pabėžki ir ką pritart sakyti, parvinėški. Tai gerai laikausi, ačiū. Gerai laikotės, džiugu girdėti, blėjai, kaip gyvenimas, kaip diena praėjo. Visą laiką atsidūsauju prieš tavo klausimą, seneliukė. Gerai, viskas super, ačiū. Sveikas, šetonės geimas, sveikas. Labas, pijau, sveiki, mylėjai, labas, Ignai. Kaip laikotės? Geros nuotaikos, labai gerai, labai džiugiuosi tada, mylėjai. Aš tik kavą dabar kaitiuosi, pajutau, kad reikia dar kavos man kažkaip. Kažkokia burna, blėt, sausa, nahui, tokia. Kaip kasek būčiau surūkisiu. Iš kur žinau, ne tai, kad aš konti kurkiau, bet tiesiog žinau. Tai reikėtų dar biškį man, dar kavos. Na jau, tu tuo kitur, blėt, vidau, kaip sako, na, labas, Jėva. Sekmadienį tai pavarėjom, seka, jo, pavarėjom, pizdėcką pavarėjom, iš tikrųjų. Tai rytoj irgi tik to, kad darysiu streamą. O ketvirtadienį YouTube'ai, šeštadienį sekmadienį vėl bus tik tokia streamas. Ir turėsiu rytoj tik tokia, vat pranešiu vieną staigmeną, kurią planuoju daryti šeštadienį, bet no spoils today, rytoj vat pranešiu labai big dalyką tik tokia, kai streamysim. Pamatysit, ko nesugalvojus, jas, ir galbūt patiks, o galbūt ne, bet manau, kad turėt patikti. Labas, Dariu. Labas, Austėja, labas, vėgars visiems, nu, kaip gražiai, va, su visais pasisveikinu, ne tik su manim, bet ir su visais, nu, va, čia yra mandagumo lygis aukščiausiai. Ir praveniškės, nu, tinka į temą, jo sakaistyt. Ei, Simutė, what's up, my girl, ką tu seniai, nieko seniliumbai, o ką tu, Dominikai Baranauskai? Ką tu geras, neliumbai. Jo, šiandien apsirengiau, biškį įsipidarasinau. Žinot, kodėl aš taip apsirengiau, nes prieitas į, kai mes žaidėm policijos žaidimą, aš taip pat buvau apsirengęs. Nu, taip pat čia man labai, kad, tipo, biškį, nu, įeiti į temą, žinot, nu, tipo. Tai, jo, vat, prisiminiau, radau progą jos susimauti, nes čia aš spintu iki marino. Tai, jo, reikia biškį. Ką šiandien grindsim? Šiandien varysim žaisti policiją. Žaisim agorkus, žaisiam policininkus, nu čia aš taip sakau, čia aš žargonu sakau, bet aš pats būsiu šiandien toks. Būsiam šiandien teisė sauga, esam dirbti faras. Tai senai bežaidžiau, su Aiste kalbėjau, ką reikėtų žaisti, sako, blia, tai kada tu žaidėjai policijos simuliatorių? Blia, sakau, rimtai, na, galvojau arba narkomaną žaisti šiandien arba policininką, tai vakar šoviau tokį namioką ekskliuzijų kanalę VIP ložiai pas savęs. Kai tipo ką pakursim, tai šiandien nusprendžiau, kad policija reikia, nes senai žaidžiau. Labas, Matūne. Palaukit, biškiai. Duokit man sekundę, man kava užvirė. Palaukit, biškį, mojens, neskubėk gyventi, gerai, tai aš. Tai jo paresu.
bijau tos kavos, blėt. Čia pabyliau. Ok. Jo, visi pilio kavytės, viskas tvarkuoja. Labas, Jidai, sveikas. Gal morgą pažaisiu? Tai mes žaidėme, prieėtas sik. Morgo gal nežaisiu, bet jaučiu kitą sobeką, gal biškį pažaisiu, hebra. Bet paskui, šiandien eisim vieną sobeką žaisti policiją. O paskui eisim kitą žaisti. Visiems tik tokia labai žiūriu, tik tokia labai morgą žiūriu patiko. Klausimas, kada užmigote, kai baigėsi. Aš pats nesitikėjau, realiai, vat, kas tik tokia ten nutiko, tą seikį, tai aš nesitikėjau iš tikrųjų, kad morgas taip pasikurs baisiai, blad, aš maniau, kad ten tipo visi tokie, oi, nejuk, man siabu žaidimu, eikti mehoj, prišiksiu ke, bet nieko, nikuja, visi kurvo kėti buvo, ten aš buvau bailys per tą streamą, ne jūs, blad, tai buvo insane. Tai jo, žiūrėjai gerai pasikūrė, labai faina, turiu tikrai dar omenyje nemažai gerų sobekų, kuriuos tikrai pažaisim ir tik tokia ir taip toliau. Ir pamatysit ne vieną kartą, kaip šiksiu darį batą. Tai jo, all good, tai pakursim. O kada užmigau po to su streamo, tai kokia antrą, trečią jaučiu. Ble, sunkiai bejau užmigti, nes su 9 valandas prastreaminau. O po tokio streamo, tai žinot, suprantat patys, mylėjai, kaip būnas. Jūs, tu, tankas, sako, trečią užmigai, ne? Labai geras žaidimas su to morgu. Geras, iš tikrųjų. Ir reikės iš nuojo pamyginti perėti, reikės surinkti karočią viską ir normaliai perėti. Pažiūrėsim, ar įmanoma ten man pačiam. To dalyką padaryt. Ok. Skani kavytė, dar net neregavau, žinau, kad aš ką tikrai užsikačiau tą kavą. Neregavau ir žiūrėsim. O su to žaidimuku... Visu to policijais, patrol officers, kaptons ir vadenas. Varysim tuoj pažaist. Ir mėginsim kažką ten įrodyti. Aš ten kol kas dar mašinos nesugavęs. Tai kaip matėt, ant thumbnailas užmetęs. Tai čia vienas toksai namiokas, kad bus planas mašiną policijos gauti. Tai varysim tą žaidimą biškį taip įveikti, kad išeitų mums susiveikti ant mašinų. Ką tu mašinų galėtumėm gauti, ne? Vien tavo šnekėsina užveda žiūrėti. O, Artūrai, respektas tau. Malonu girdėti tokius dalykus iš jūsų. 50 mūsų yra. Ar šiandieną sieks bent 100 mūsų čia pas mūsų TikTok YouTube'į? Gerai, bet 80 surinkę. O... Jėda, nepaspaudyt laikiok, myliai. Tai spustelkti, nes dabar pats geriausiai mes tam padaryti. O aš jungiu žaidimą, nieko nelaukiu jungiu žaidimą, niečia ko smaukyti, įsivarom. Nu, nahui. A tu į Instagramą retą tą nuėjant, aš dažna tą nuėjant, įsimutelį, dažna nuėjant. Dažna aš būnu tam Instagram, žinok, simutį. Gerai, jungiu žaidimą, turėtumėt matyti. Ai, bet to įmečiau naują donation goalą, jeigu norit prisidėti. Ir man įdomu, kas pirmas atrakins šiandieną naują donation goalą, mano, kaip sakant. Čia toksai, užmesiu mėnesį, čia toksai, vat, kaip streamerio atseita alga, karo. Čia, pačiu, kai kurie youtuberiai tą daro, tai net nesugalvojau kam daugiau, tai tiesiog pragyvenimui. Jo. Aš pats žemaitis esu, tai pasireukaut galim. Ui, Artūra, žiūra gera Artūrėlį. Dabar man turėtų pajungti šiaip žaidimą, bet kodėl mane jungia. Ai va, jungia. Gerai. Grįžtam prie policijos derbę. Šitas esam, kas šiandien tokie esam, Aronas, Saelis aš esu. Ir nu nieką nelaukam, spaudam kontinuje ir žiūram, kas čia bus, mylėjai. Kodėl taip pat jis šiandien streamukas? O what the fuck, vis laik nekstimės pradedam. Ok, vėl apasiukai atsiredojam, atsisėdam šitas prie kompiuteriaus, veizam į desktopą. Nieką čia nedarbam, Čia aš matau, kad ant sa... Žiūrėkit, aš pirmas, sako Gustas. Okei, Gustelį. Šiet, man, palaukit, dėkui Gustelį, tau žiauro. Atrakina mūsų pirmas Gustelis, šaunuolis. Kažkas čia buvo, karočiu. Stojamės nuo tos skėdės, karočiu, ir einam žiūrėti. O ko čia reikia daryti? Einam į lauką. Labutis. Šiandien reikia užvaibinti, jėl su ją man. Vėl vaiperiai po miestą važinėsis, jo. Čia kažkokį švietimą gavom. We've been getting a lot of calls concerning the parking station over the last few days. What the fuck? Čia kažkas bėga? Labai jis yra problemų. Kas ir... O kodėl man rodė čia, aš nesupratau biškį. Matau už 400, palakit, blėt. Ne, tai... Veronika? Oh, wow, oh. Okay, god damn. Veronika, ačiū už tau už 10 euriukų, damn.
Nu čia žiūrėkit, mylėjai, esat pasikūrę kaip reikalas. Ačiū tau labai, Veronika. Tai jau. Žiūrėkit, jau turim 11 eurų pradžių. Šaunuolė, šaunuolė. Taip ir toliau, mylėjai. Taip ir toliau. Geras, maladėt. Atsirakinkit šį mėnesį, va, tos goalus. Busit topiniai. Šio mėnesio topuose tikrai busit, mylėjai. Visada 19 valandą arba 19.30 būdavo. A, what the hell, bro? Dabar yra pusė 7, tai tas pats. Gerai, palaukit, man reikia atsikerti tos kavos, nes aš jaučiu, kad biškį per staigį pradėjau. Dar guistis čia mane išmušė su to vairuku. Su ir Veronika. Tai jaučiu, kad man gerklė kažkokia pareina keista, žinau, kad blečiu negerai, žinau, kad reikia iššaut, man papiruos aš to. Op, iškart geriau. Nu ką, debate. Žiūrėjau savaitę išgyventam. Jo, iš 10 eurų išgyvenu savaitę, tikrai. Moku aš nedaug pragyventi. Gerai, mes turėjom kažkokį čia iškveitėjimą. Kažkokį tai čia, kad čia mums kažkur tai kveitė. Kažkokį tai aištėlį kažko ant prižiūrėti. Daug man nepaaiškina nieką. Čia išleistų jis ten iš šiandien. Kur čia iš šiandien? Jis puik fain panelį praėjai. Skanikla, nebloga. Kol kas ta karšta. Na, pasižiūrėsim, kur čia dabar į. Sveiki, ponaitį, sveiki, ponaitį. Šaunuolė, kokie labai faini esam. Kokie faini žmonės ir blemba. Sveikina, svertin, bendraujant su policininku, nei čia neįsipisnė iš žmonės, kaip sako. Nes sako, o, žiūrėk, ta gorksa. Ne, te pasakyt, pizdėts būt, žinokit. Bet tep nėr, viskas gerai. Dabar aš nekreipsiu dėmesį į kažkokius tai praeivius. Ką pas tol mašinko, nuk čia perlip. Ponaitį, prašom sustoti. Ponaitė, sustojkit, prašom pateikti savo dokumentus. Kas čia toks esi? Kul laipion, sako, nežinau, kas per tas mašinas, o gird. Jau davodis blemba, kas čia toks esi? Kolonas pako. Tu koloną nori į koloniją įvaryt gal ką? Tas bachurėl, kiek tu čia metų ir? Anam ir... Čiut ne 30 metų. Bakurėlį, dabar tu man paaiškink. Kaip suprasi, kad tu čia dabar per ton mašiną laipioji, ką? Move and wait. Ne. Apžiūrėkiam tavim. Jo, aptikra, nes esi jauds, aš nepasitik tavim. No items found. Gera, parašom. Galėt, daugiau nedaryk, nesamoj tokių žinok. Daugiau netokių nesamoj nedaryk man panaiti. Po to netitinka. Okei, net nepastebėjau šitą dalyką, geras. Ir jis baltas. Jis ne baltas, jis yra juodavodis, ką jūs šnekat, mylėjai. Jis juodavodis yra, jis iš juos jau, sakyčiau, pakvai iš esat, mylėjai. O, žiūrėkit. Va čia irgi nesakot, kad yra baltavodė. Nu, ne, jau nesišnekyk. Rasistas. Aš ne rasistas, esu tiesiog juodavodžiai didesnį nusikalstamumo procentą turi. Ir mums yra policijoje išduota, kad mes labiau juos atkreipdėmės turim. Čia ne aš kaltas, čia direktoriui mano piskit protų, čia ne aš. Čia man duoti buvo tokie duomenys, aš turėjau tep elgti, suprantat, aš negaliu daryti nesamą iškiu tai. Ne. Sveikas Algirdai, sveikas Iniuliumbai, sveikas. Nuotraukoje baltas buvo, blėt, nemačiau, gerai, what the fuck, rimtai nemačiau. Negaliu peršok, kliuom, tai kaip šiandien dabar. Tai kur čia man reikia daryti? Žiūrėkit, tu ramiai sveisi eismą įvykit, tu ramiliai, žiūrėkit, nu. O jezau, kon tu čia į pedofilų mašinį, Paulė? Anie va, ko ten vėdau, džiaukiais, bičia, da vienai šuovus. Nu nebūtum, buoba, nu, atsiprašau, nebūtum moteris, nu. Vū, tu čia taip šuovio, tas džipas stipresnis yra. Tu jau, palauk, tu kap čia dabar buvau. Give accident report. Here's your accident report. Seriously? This is just a blank report. Wait, what? What the fuck? Nieko aš neįsprendžia, pabūk čia, gerdi. Kas čia dabar ir kam čia man reikėtų nuskveisti tralų? Žiūrėkit, kap duslintaus čia ir iškreis. O čia da gertoji matau, ai ne, pasiruodė. A visi esat sveiki gyvi, ką? Bliat, čia aš buvau, bet čia monstą nutrenki. Tai čia man reikia kviesti, ne, jaučiu mientus. Aha. Gerai, aš jaučiu, žinot, ką padarys, mylėjai? Patikrinsiu, aš anu girtuomą laipsnius, tai... Visų pirma, ar čia nėra gerti? Prašom įpūsti.
I'm just taking a sample to see if you've been drinking and driving. Noriu pasižiūrėti, nebuvo be išgirts, panait. Kiek tu įpūtė manį. Ne, sveiksi, gerai, pabūkit čia. Patikrinam gertuomą, nes daugiau nežinau, ko čia reikia daryti, iš tikrųjų, čia man pirsik tokį situaciją. Įpūsikit, panait, įpūsikit. Nieko, tas nulis, o ką, nu, matau, normalus esi. Viskas į gerą. Už žemės iškritę visi pleitai. Gerai, mergaitė, įpūskit man. Oi, pūsk. Nieko, viskas ir gerą. Viskas tvarkoja, dabar gerą, paklausinėkėm, kas čia dabar nutiko. Labas, Brigita. Kas čia nutiko? Ok, nevažiavai, aha, supratau, gerai, nam kitų paklausinėsim, kas čia nutiko. Tell me what you saw. I might have forgotten to use the turn signal. I'm not sure. Oh, na, parodė posūkiausia, ne? Tai praktiška, tu esi kalčiausias dėl to, nes tu neparodė, ne, čia posūk, kiek supratau, bet posūks dabar šveit. A čia avarinė įjungti ir. A čia avarinė. Gera. Dabar tu man pasakok, punaiti, kaip čia dabar viskas nutika? Tell me what you saw. All of a sudden this person turned. No turn signal, nothing. Ah, viskas aišku. Bobo kaltą atsakau. Ne, nesakyk taip, nesakyk taip, palint. Supratau. O kaip daiktus paimt? Ai, užžiūrėkit, net ginklą jau gavau. Aišku, mes turėjom padaryti porą nuotraukų, kiek supratau, prašyčiau sustabdyti mašiną. Dabar vyks nuotraukai, kaip sakant, fotografavėms, turiu žiūrėti numerius. Aha. Visas veitas reikia sufotografuoti, kur buvo padaryta avarija. Suprantat, čia turiu užfiksauti visko, no. Viskas užfiksauta, o čia... Vargužėl, papazauk manai, papazauk. O, patrauk runkelis, gerą, papazauk. Davai, opa, kažkom, gerą. Na. Pasuk bieš galvą. Šaunuoli, gera. Maladėts. Nenorėjant bieš pasauk, bet jį priverčiau. Gera, mažesnį buvo dabus. Čia, nuotraukas kapį padarėjau, nutraukėjau, viskas į gerą. Apkvip gun ir šaudikės, baik, valiant, nusišnegėt. Čia žemės patau prikreit. Tai čia kriminalas esu policininkas, aš šiuo vienu metu visko darau, lietka beprūdis koks. Ne. Čia dar yra, ne. Lyg ir viskas sufotografiavę, nu turi būt, ne, aš tai sakyčiau, taip. Dabar taip. Hand gestures. Dabar taip. Hello. Aha. O ko man daryt dabar? Atvitralą kveisti manį? Prašyčiau pateikti dokumentus. Pažiūrėsim, kur čia tas dokumentas. Jo, padau, kad nesi kartas irgi biški šitą ramių žmonių. Patelis pataras. Oi, North Lithuanian boy, dėkui tos siniukai už. Subskribiukas, jokas prisijungas prie kanalą. Neipi su konšia, man nori palės, nuki viskas gerai, viskas ok. Nu, švarus bahūras, gerai panaitis, būki čia. Medikų pagalbos jums nereikia, panait, ne, matau, tik toks jau scrollin, viskas į gerą, supratau. Aha, na, panait, dokumentus prašyčiau patekti, tas yra kamčiausias, nes jisai neparodė posūkiaus garočių, nu viskas aš. Ir prisidėjai, ir visi rašant on same turėsiu. Ponsas Cipriano, aha. Sex male, 6'4". Oh, switch. Gerai, viskas gerai su juo. Einam tos panelės numerius patikrinsim įlėjai dabar, pasižiūrėsim, kas čia per... Ok, o, tu čia apkabint mani bandę, kas tau čia buvo, ką? Would you please show me your ID and the vehicle insurance? Sure, here you go, officer. Šiauvali, gerai, parodė, kuo tu čia turi. O, ką, skandė. Čiavazas Ombre, Čiavas Ombre. Aha, Brighton Franklin, aha, viskas kaip ir palisino, iki panelį, graži, faina, kviešiau į pasimatymą, nieko nesakavo, na nieko alta. Na tik bieški žiuoplai yra, ne, na, suprantat, nereik piktant moterį, nes moteris į tepanom sunkiai ir, nesakyk, kad tep sakiau. Ana skomint savo vyrau, blėt, vat prisidirbsiu dabar. Gerai, esmė tame, reikės patikrinti tą mašiną visų pirma, apžiūrėsiu mašiną.
Nieko ten netortų vakuų. Nesuprantat, baltas mašinas vis laik ir toks pavojingas. Tai čia nieko, aš nematau problemų su to. Aha. Kviečiam trauvą. Čia ir gerai. I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location? Rek viskom panaikinti iš įvykio vietos, kad visus eismus nebūtų sugadins ir būtų viskas būtų gera. Esmė tam iš kitos pusės mašins gal važinėti, o iš tos pusės nelabai. Nu tai suprantat pats vėliai. Ai, nu čia toksai. Senai bežadžiau šitą žaidimą, ką žinokit, pilėjai. Čia toksai dar nelabai gaudos, kaip čia beveikia. Au, what the f... Jesus. O, atvažiau, Juozas, gerai, Juozai, ne, būk geras, paimk. Ką turim tu čia dabar įims, to ne, gerai. Viską reikia šilkti, nes jom to mašinom pizda yra, dar vienas tralas, prikaičiau, tris tralus, karočiu. Tris tralus prikaičiau, dabar atvažiaus, bus reikalų, myliai. Padarysiam, sutvarkysiam, bus viskas gera, papatysit, myliai. Na. Kas tiems, čia kažkaip madai su tas plaukas, tokias, su panka, bangla, kažkai čia vakščia, aš nieko nesuprantu. Paimk du slerką, katulį priduosi. Katalizatorių. Nu greičia, praleiskit ant Montralą. Jis man, agir, Juozai, tu biškat sarka, čia ne Juozus, matau, Jėsų. Biškit, čia pabūsiu, eismą privezėsiu. Apsisakit, prašau. Už tokius bairius tave cancelin, žinok, LGBT community, seniukai. Dėl ko? Per kurią vietą, seniukai? Per kurią vietą, siniukai? A tu gėjus esi palikęs, taigi tu pano valią turi, what the fuck? You are so weird. Kur dar vienas tralas yra, na? Reikia dar vieną tralą, katalizatorių per šičią man surinkti. Bliot, čiut neįpuoliau kitą pedofilinę mašiną. I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location? Pasižiūrėsim. Ilgai šito grajos nežais. Šia toksai, blėt, aš buvau pamiršęs, kad čia reikia kalbėti, slaukti ir taip toliau, bet nieko. Jau geriau RP žaičiau, kokiai su realiai žmonėm, bet pasikai, po bazarinį galėčiau. Čia labai taip ramiai sakyčiau. Čia atrodo, lyg blėt, bandytų kažkas buvo, būtų bandę įsilaužti tą mašiną. Irgi duomėjo, ne? Kur tralas yra? A bus tas tralas, a ne bus to tralo? Šito bičo nebliko žiūriu. Tas bičas dinga dabar. What the fuck, o kur tralas yra? O tai bus tralas? Niekas nebesuprantu. I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location? Nėra vaikų mašinai baltoje, jau tikrinau. Jau tikrinau, tai nieko ne... Pravažiuoju tralas pagaliau, kol iškečiau, pizdėts. Gal tokia žvyba vėliau? Ne, žvybos tikrai nebus šiandieną. Šiandieną biškį kitokių žaidimų žaisiu. Mėginsim pavaipinti ir taip toliau. Kažką paveiksim. Varysim pažaisti. Turiu tokių gameų fainių, kur galim kartu su žiūrovais pažaisti. Kažką Discord'ai galėsim pavaipinti. Šiandien tokį paturėkim, blėt, tradiciškas streamą, kiebro. What the fuck, no stress. Ar šiandien žaisi morgą? Ne, nežaisiu šiandieną morgą. Kitą gal savo beką žaisiu. Kitą pamėginsiu seniukai savo beką pažaisti. Sveikas, Bunaitis, sveikas. Bled, tas tralas parvažiuos pas mane šiandien, ar ne, na. Už nebeipis, bled. Nu nėra, bled, pralona. Na, patikinęs ten mašiną. Pajama varyk. Bled, gal nuvarysim šiandien pavaibint, ką žinau, iš tikrųjų, gal ir vaibas būtų šiandien nuvaryti tą pajamą. Kažką padurnuot. I have a vehicle here that needs towing. I need a wrecker at my current location, please. Parvažiuoja, dabar pagaliau, nachui, važiuoja visą valandą įsi parazitas, na. Vėl, ble, minus 5 gavau. Už ką aš gavau minus 5, ble? Išvažiavo, čiuvas. Ble, hebra, aš nesuprantu, kas čia yra, nu. Ai, čia yra cancel. Viską nufotkinau, ble, nu kas čia yra, nu? Current location, nu, tai atvažiuokit ralas, ble, nu kiek čia laiko dar galim laukti?
Eurotruck simulatorių gal, a, gal ne šiandieną, žinoma. Jei kai vairą turėsiu, tokio tipo žaidimą tikrai žaisiu. O dabar tai baigti jaukus, neįdomu, šis žais, manau, su ta klaviatūra, visiška neįdomu. Ir gal to namą aš netrenk kažką. Nėra tave šalia, žinok. Aš paleisčiau iš kojos, na. Jokau. Bet jo, man irgi, aš kai prabėgu, pažiūrėjau, kai bėgioju, tai pamatau jau tą mašiną, iš kart noris kažką padaryti. Au, oh, fotosesija. Ne, biškį per jauną, bet jau būtų pedofiliškai atrodo biškį. Aš neįpisu, kas čia yra, na? Ai, žiūrėkit, čia gal nevertai viską sufotkinu. No way, na. Apeisiu tą mašiną. Ma... Užsismaukė tas mūsų tralas kažkodėl. Ar viską mes nufotkim? Apsižiūrėkim dar viską čia. Aha. Kažkas yra ne to čia, ble. Nenori paimti tas mašinas, nu. Nu, parvažiuojam. Einam, pasižiūrėsim iš tos pusės ar parvaroną. Ne, nu čia reikia pistoletą traukti. Hi, officer. Please stop now! Don't shoot me, officer! Shit, my bad. Ne dėl to, kad jisai buvo tas visas, ble, o kinietis jį pakėlė tą ranką, šiaip patikrinau, kaip veikia. Aik tu nahui, čia du tralai. Tai jūs man paaiškinkit, kas jums čia buvo? Čia jūs tep norit pasakyt darbą, kas jums čia kavos per traukėlį? Ką? Du tralą, ble, atvažiavom. Kas čia per zahuinė dabar vyks su jums, ką? Užstrigo, ble, žaidimas, žiūrėkit, rimtai užsibugino. Žiūrėkit, važiuoja vietoj, matot? Eik tu, na, karoči, nu tai o ką tada daryt čia, reik miliai. Dar vienas tralas yra. Kiek čia tu tralu, aš esu prikveitis. Nu tai žiūrėkit, kas čia daras, nu. Nu, čia kurva ekta, pės, nu. Reset player, use after your own attempted reset player shall be used for assault only when stuck. Nu tai stuck, na, stuck inside washing machine. Mūsų policininkas yra. Šalki padangą. Nu still shit, žiūrėkit, tas pats labas, Karolina. Nu nieko, ne, nu mylėjai, čia yra absurdo komedija, aš esu pasidavęs su tas visas nesąmonėm. Tai kap čia man dabar rekons užtaisyti, nu. Tai man reset dėdai reik daryt, ar ką čia reik daryt? Tu kavą geri, tai ir jiems reikia. Tai gali būt, bet, blėt, nu ne visiem keturiem, nu. Ne visi, na, pizdum, einu, aš kitką užsiimsiu, aš neturiu reik. Neturiu aš įtepku veikti, neturiu aš įteptų laiką, tiksliau. Ena, aš patikrinsiu kitus dalykus, pavyzdėsiu mašinas visuokis įtept toliau. Tau įtartina. Valais kompiuter. Pasižiūrim. Seniai šiandien mane banino. Už ką tave banino, sudalimai? Už ką tave užbanino? Išjungi žaidimą reik. Nu ble, aš tikiu, na, bet einam kažką kitą papizdavot. Kol neišjungi. Nes iš naujo reikės vėl pradėti suprantyti. Aš nepasilenku tai daryti. Čia yra pieva. Neturiu... Tai nesvarbu, nerizinam, aš nebegaliu būti simpas, hybridai, nebegaliu būti simpas, na. Einam toliau biški, mylėjai. Varam, toliau kažkart pasivaikštom. Primušk žmogų. Prašyčiau pateikti dokumentus! Jeigu norite resetinti žaidimą, nušauk juoduką. Blet. Ne, nu nušauk žmogų tiesiog. Na, jodukas turi būti, suprantat. Nu. Kad keikiaus. Labą dieną, pareigūnė. Labas, butelkykės, drosni liumbai. Aistis simpas. Ne, no you, okay, no you. Turim perimt žaidimą, bet kažkokia yra savara. Mane šitas žaidimas migdo kažkodėl. How in the world this happens? No. Start shift, na. Pasibugino žaidimas, na, hui, čia jau nebebus vidos iš to. O, nu va, esam vėl ofise. Šitais, mo, darbuojamės kaip nušilinę.
Žiūrime, čia apsimetinėjom, iš ką darbojame, suprantat, policijoje tep nieko veikti, reikia tiesiog maigyti klaviatūrą ir vėzyti į desktopą. Čia nieko nematau. Sakiau, pirmuštą nušaut, nu, nesvarbu. Au, sveikos panelės, fufufufu, okei. Panelytės, au, nesvarbu, aš čia ne... Ne. Blogit. Tai šita? Ir šita? O. Jos dvynės vapšiai yra, jūs jokaujat? Hello? What? Double. Dvigubą porciją, na. Gerai. Dirbam. We had a lot of calls. Apkalbėdinė valandą parking over the past few days. Could you keep your eyes? Ei, tai čia yra ta situacija, mes vėl gavom iškvietimą, kad vėl įvyko avarija kažkokiam keliui ir mes turėjom greit nuvykti tos veids. Aišku, aš nuvykčiau su mašina policijais, bet aš neturiu policijais mašins. Nu tai jo kompa, peis, reikia atpiškum. Bet kaip žiauru, labas Emilita, labas Eimi. Bet kaip yra žiauru, esu policijus ir mon negal nuvykti įvykį veidą su mašinu, aš turiu bėgti peškom. Čia jį pasityčia jums iš pareigūnų, čia ir aš turėčiau padėti teismanus už tai, kad ta neįmona emociškai mane pažeidžia. Na, labas nuo jau, labas Jokūbai. Logit, aš ne į tą pusę einu, o tai kaip ne į tą pusę, jeigu aš į tą pusę turiu eit, nu, kaip čia dabar? Sveikas Gabrieliau, sveiki mylėjai, sveiki visi renkamės, šaunuoliai, jau kūrėmės. Kaip atsikvėl nuo sekmadienio, kad gavai daug giftų ir daug subscribe ir 1 milijoną laikų? Oi, senilimbai, aš vis dar neatsigaunu, labai buvo faina, tikrai kartuosi. Oi, dar vieną veitą radom. Ooo, tikrai buvo labai faina. Ir tuoje dar susitiksim tik tokią. Nu, čia dabar, Adams, iki kitos veitas. Kapsa, da, žmogų nutrenk. O, Jėzus, my punks. Žiūrėk, kad tu savo tą skiautę ir čia padarė, punaitį. Kap iš šito navarį davo padaryt, ką? Jėzus, Marija. Jėzus, Marija. Kveitam greito į greitą. Kuo jūs kurva greitai jūs neiškvytėt? Čia turėjau policininks atėt. A tu gyjus veiksi, sakė ir punkas, banglas tu. Nes jis tuok, būk on James, jėzus, Marija. Atrodo, ką Paulius samušką po policijais, sakau policijais, po... Po motociklo avarijais. Panašiai, labai sorry. Sveiki, šitas, Pauliuk, Stangol on James, padėk ten, būkit geri. Kap tu, blėt, ir nevel to moteris. Veskas per tas bobas, blėt. Patikrinam tavo... Alkoholį tavo? Pusbabel, nulė, džiaukiais tavo laimė, kad tu esi sveika gyva, bet draugus tam jūsų. Viskam, parodyk manį. Yes, officer, there you go. Bailiai, ahoj. Ahoj. Nenori persijungti laivą per TikToką? Ne, šiandien yra YouTube. Labas jūs tai. Sveiki, nu tai kiek dar laikų surinkai ant TikToką laivą prie milijoną prisidėjau ir tai mačiau, kad vienas prie... Girdukime tai gerai. Nesurinkom daugiau, nes užsilaginant milijoną. Tai užsibugino, žiauriai daug laikų prigavom hybridą, tai va tas ir buvo. Paklausim, kad šiandien tikrai. That vehicle crossed a straight line. It's dangerous, officer. Tas čigūns, o ką kalts buvo? A girdi? Ena, paklausinėsim, radžiaus. A girdi, panaitį, davai, papasako, kas to čia buvo. Tell me what you saw. I'm not used to this car yet. Sorry, officer. Okay. Eilin kart. Reik, kaip sakant, pagirti, kad čigūns prisipažina, ką onsi kurva kalts. Jūs esat suėmamas. Ne, nesuimsiu. Kol bahūrs, nieko, bahūriaujam, o kol tu ger, Davidėlį. Gerai, smėtame, reikės pafotografuot man dabar. Duokit man fotoaparatą. Fotoaparatą man duokit, na, šitas. Pastojėkit ramę, įkalčiu veito, jes, merkap čia avarį, baisiausiai buvo, ten to neišveži. Viskas į gerą. Bleba, čia baisiai susilamdė, kokiu čia blet supermeną nutrenkė, kad taip mašiną susitraskė, ble. Čia yra insane. Avarija, susvarbė. Jėzus Marija. Norėjau tom bobą apkaltinti, bet pasiruoda čigūns įkalts. Nu, bet kom, papėsi. Tokia jau ta situacija, miliai. Kartas. Nu, tai fotografuoju tu, neįti, nu. Ail žaidims pasibūgant.
Vėl žaidėjom su lūžu. Ekit, pestius, plėts to žaidėjom. Čia kažkaip nesąmonė to žaidėjom, sėdė pykti. Gera, patikrina mašiną. Search vehicle. Daug žmonių tik tokio, per 4 minutės susirinko apie 10 štukio, o mes... Wait, what? Kaip suprasti, jau aplap. Oh my god! Pasižiūrėkit, ko aš radau pas tos bobos mašino. Pistolets! Plasmasis kažkius, žulės 1 grams, sneka, cigaretis. Ai, tu paskai, bet esmė taim į pistolets. Ačiū, Edita, tada labai už subscribe'iuką, sveika prisijungus prie kanalą. Pizdėt štai. Vainelytė, jūs esate suimama, nes esate narkomanė ir šiaip netrodot kaip narkomanė, bet esate narkomanė. Na, ginklai. The reason why you're under arrest is because you're carrying a gun without a valid permit. Please cooperate and step to the sidewalk. Pizda tavo, bobikė. Confirm. Liability reason. Ai, narkotikai dar buvo. Escort, you need more duty stars to unlock this feature. What? Call a rest, bro. Yeah. Išvežkit on boba. What the fuck, nesitikėjau, kad pas jos mašiną yra su narkotikų pistoletą dar netradom. Nesveikai, na, kon, čigonas tor mašino. On god, čigonas bus ramestis, pamatysit, mylėjai, pamatysit, žiūrėkit. Žiūrėkit. Turi raktus, karo, čia daugiau nieko, na. Sveiki. Žiūrėjau, man brūlis atažiavo. Nu, ko tu toks vienuots? Davai, šitas, ta, va ta ir kalė, paskutėjini, su pistoletu. Prašau, anon paimt, išveskite anon. Nahui anon. Ryžas, nahui ton ryžą. Būkit tau geri. Gera. Kviečiu tralą. Oi, babatukai, ačiū tau labai iš filovuko, sveika prisijungus, arba sveikas prisijungęs prie kanalą. Gerai, iškvičiau tralą. Gerai, panaitė, jūs esate laisvas, plakat, jūs gavę akcidus gyvus. Esmė tame, kad jisai ir buvo kaltas, kodėjai Paulį, bet mes pagavom žmogų dar labiau kaltesnį, nei tas. Tai viskas ok, gerai. I have a car here that needs towing. Please send a tow truck to my current location. Iškvietėm tralą, viskas bus gera. Nu, tipo, kiti per laivą surinko tik 10 štukių per 4 minutės su 20 štukių žmonių, o pas sekmadienis už 200 žmonių surinkom 100 štukių per 4 minutės. Nu, ten jūs buvot nerealiai pasikrius, ten nerealiai pavart. Jo, pamačiau šitą irgi paradoks insane, ten buvo insane jėva, tikrai, blėt, man, wow. Tai žiauriai džiaugiuosi. Nerealus esat, mylėjai, va taip ir yra, žinokit, kai nerealus žiūrovai pas manęs taip ir gaunas, tai... Nereik čia stebėtis, pradar. Jėdo laikiuk nepaspaudė, tai paspausit, miliai, nes būt pats geriausi metus tam padaryti. Na, atas neusilagė instralas. Iš juos atvarėmės Nathan Mate, čia pasirod kito Mate atavarėj buvau. Tai čia, nu jo, avdoms paims ton mašiną, nepaims. Kaip šitas davo, paims ton. Čia štas, juozai. Das jėgsta ton iš juos. Žiūrėjau, dasikė. Easy. Ai, matau, biškį išlindau, užsibūkino žinimas, bet nieko. Gerai. Palaukit! Blet, Japon konsulate, pabūk tu mašino dar. Mašino. Palauk, sakau, nu. Palauk, tu jau įkrausi, galėsit važiuot. Neklausi, tai žmonės, kap aš nežinau, iš viso jau ir iš pizdėjai, blet. Dėkui, Juozai. Gerai, dabar galit važiuot. Atsikiau, palauk. Eik, tu pist. Čiut, policininkai nutrenkia. Gerai, Japon konsulate, džiaukis. O kas tau buvo? Let me know what you saw. I don't understand what happened, officer. Kaip suprasti, nesuprant, kas tau tik. A tau irgi poli kažkas. Kas jinam buvo? Tikrina mašiną. Kas čia, priku, čia tas dabar? Pasižiūrim. Mathbook, nu čia jau nerdą pagavom. Su juo viskas yra gerai. Pagado mašiną, ne? Gerai, duok man savo testą. Pūskiam. Švėt. Konturi, nulis. Gera. A tai tau reikiškui įstralą? Šnekiek su policininku. Reikiškui įstralą atralą to. Ką? Gera. Here's your accident report. The report is shorter than I thought it would be. It's not much use, officer.
Kviečiam I have a vehicle here for towing. Can you send a tow truck to my current location? Žinai, dėl ko ta avarija? Ne. Ačiū Mariau, jokuliu už subscribe, kas jėgas prisijungęs prie kanalą. O, 100 laiko beveik. Važiuojam, mėlyje, šaunuoliai, pasikūrė, esat šaunuoliai, šaunuoliai, taip ir toliau. Ar būsi šiandieną vagiu? Nebūsiu šiandieną, Kamilio, nepyk. Šiandien aš policininkas esu, tos jėsugios nari, aš negaliu būti vagis. Kas čia per Haris Poteris? Jėzus Mari, ne, kažkoks neišsivysti žmogus šiandien. Jėzau, pasižiūrėkti senon. Ne, nesiderkėm taip žiaurę, negal taip žinėkti sakyti. Gerai, iškečiau tralą, sustarkysi čia, mums čia jau nebesvarbu, ką čia bereik daryti. Mes turėjom tą situaciją, mes turėjom daryti kitos veids, kur ten kita avarija buvo, pasirodo, kad nebespėjom, blėt, ir nes atsirado kita avarija sveita, nu tai nebeišėjimu nei tuo variantą padaryti. Sveiki, panelė. Viskas gerai? Viskas tarkoj? Everything's fine. You're good to go. Nu, tik paklausė. Nu, pasitairau, atrėjo gal žmogų, kažkas negerai ir, kaip sako, gal numerį man nordojot, žinot. Nu, čia taip kartas. A čia vėl tas neįsivysti sen. Kažkoks keistas balsas. Haris Poteris iš AliExpress, konkrečiai, Hebra, konkrečiai, iš AliExpress, nu. Važiuojam darbę, liko du laikiukai ir bus, mylėjai, 100 laikų, važiuojam. Gerai, kam čia dar nuveikus, blėt? Nelabai, aš noriu mašiną gal, suprantat, aš noriu gauti mašiną, jūs tą mašiną kažką padaryti, rodyti kažką, suprantat. O, aš jos neturiu, karoči. Ei! Panelyte, kur skubam, panelė? Sustojam, gražina. Gražinėlė. Kas čia per skubėjimą? Ką? Klausyk. Už to anšukuoseną, aš tau turiu išrašyti baudoną. Ir už tai, kad tu prabėga per kelių, labai negražia padarė. Labiški. Jaywalking. Na, rašysiu gal baudos už to, bet įspiesu. Na, mažėlį, būk gera, protinga, būk, nedaryk nesąmonį, turbūt gal skubėję pas savo meilužę oskuokį, bet daugiau tep nedaryk. Varyk šiandien. Nu. Šiandien, nona, o kuo šia, blėt, nuteka vėl, nu tik spėk nusisokti, na, vienas problems, žiūrėkit, dar vien problem. Kas čia buvo, kun tu čia, blėt, bowlingą iš žmonių sugalvoja žais panelytę, na, kum, nu, žiūrėkit, iškreiti, trys žmonės ir iškreiti. Nu, jis jau kaujat, ką? Jesus, Mari, atrodo, kaip sušaudyti, nu. Panelytė, pasako, kas čia nutiko dabar. Tell me what you saw. I'm shocked, officer, I have no idea what happened. Esti šokirau, tai nežina, kas nuteka, blėt, nutrinkia tris žmonės, va kas nuteka, blėt, tu galvoji, kad čia bowlingą žaidi, panelyt, pizda tau dabar, ar jūs gali šnekėti, kai vietam greitoj greičiau, o visus rekonus išvežti, jau, pizdėt siranim. A tau viskas į gerą, mažėlį. Ai, visiems iškvečiau, gerai, parvažiaus jau greitoj. Palaukit, nesresuokit, viskas bus gerai, žinokit, blėma, aš turiu dar nufotografuoti greitą, kad tai žmonės jį sukrėti. Gerai. Turiu, kaip sakant, kad čia iš tikrųjų taip įrodyt, ką buvo. Parvažiavom greitoj, viskas į gerą, tai jūs tokysim reikalas. Sobeką galėsim vėliau maitį, mylėjai. Šiandien tikrai sobeką pakursim. Aš pats noriu pavaibinti sobeką kokiam, tai norysim tikrai, mylėjai. Ok? Gerai, pabūk čia bieški, tu jau atvažiuos policijai. Ir išsiaiškinsim, tu jau reikalasus. Gerai, parvažiuoja. Du cargi, kur važiuoji, nu? Greičiau, žmonės mirš, blėt, ko nus čia, blėt, smaukutės, davai, čištas ir greta. Pietų miegas, sako. Ok. Sako, I don't think I'm badly injured. Bobikė guli tiesiog. Wait, what? A gali vakščiuoti? Pizda tavo ir ko tu esi? Palilieti reka, nu, jis mur, plėtkas sužeista vis. Duot prasipus, palakit, padėsiu aš medikams, tas vieno atvažiavo, pasirodo, kad čia kietuolė, jinai, blėt, viena ir gali viską čia sutvarkyti patina. Bibi jinai gali, a, yra ta vienas. Ei, ko nepadinti savo bobą, ką? Dabar gera, prižiūrės, ai, ten, blėt, vyrs buvo. Jo, moteris. Kitai pažiūrėm, tai šiandien. Alright, what have we got here? Can you hear me? It hurts.
I don't think I'm badly injured. Ран su barzdė. Good. You should see a doctor anyway. Can you stand up and walk with me to the ambulance? Yeah, I think I can walk. Okay. Gerai, duosiu prasipūst šitai babikei iš karto. Kindly cooperate as I collect a sample to see if you're drunk. Pusk, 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 pusk. Na. Nieka, kefirą atsigėrus, matau, jau daugiau nieko. Gerai. Narkotikų testą. Please allow me to collect a sample to see if you're under the influence of any drugs. Na, prasišiok labiau. A jūs nachu jaukaujat? THC, amfetamina, pridaužius pak bobėki. Can you hear me? I have some pain, but... Jūs esate suėmama. Narkotikai. We need you to get to the ambulance anyway for further examination. Can you walk on your own? I have to arrest you for driving under the influence of narcotics. Please stay. Jūs esate suėmama. Už prisivartojus narkotikų ir nutrenkus tris žmonės. Ana tik apsinarkašina, kad ant pradėjai žaist boulingą su mašina realiam gyvenime. Oi, gedy. Dėkui tau už du euriukus, mylimai. Meldoji varums jau beka mylimiausias youtuberis esi. Ui. Gedukai, ačiū to labai senilimbai žaibukas tau. Okei, gerai, eisim su beka tikrai. Tiktais aš tada duosiu jums vieną challenge'uką, okei? Okay? Vienas little challenge'as. Aš dar žaisiu tikrai kažkiek laiko tą žaidimą policijos. Kad nėra THC, tai aš radau Dave'ių. Ne čia minusukai, kad kaip suprast. Tai ten rašė, kad yra pridaužius senilimbai. Ten rašė, man išmetė informaciją, ką jie yra išvarius. Jeigu surinksim 3 eurų, tai aš iš karto karo... Nu taip, dabar yra 13 eurų, bet jei surinksim 3 eurų karočią, tai iš karto galėsim varyti sobeką žaisti. Jeigu norit, prisidėkit prie šitos veiklos, vis tiek mūsų nemažai yra, tai čia užsimėskite pakorkę. Jeigu norit, prasme, praskipinti šitą žaidimą, nes, nu taip, ir man beždžiai bus geriau, nes čia dabar su tom bobom čia užsiminėt man. Backer requested to take a suspect in custody. Tai. Toks šilendžiukas. Jeigu norit pakurt kuo greičiau, tai surenkam 3 euriukų ir damušam golą iki 3 eurų ir tada galim pakurt savo beką. Tu ko? Tu bliuot! Invalidi! Anu ir davinos be vienos kuojais būt, ką? Važiuoj ramė, bliuot, kol aš tas pikau. Labas, Gabija. Gerai simutė? Super, super simutė labai. Šeštas tą narkomanį ir... Su beką geriau varyti naktį, o visu tėjami. Jau visu tėjami. Mon vienis pažiau. Vežkit ton karis čia. Vežkit ton iš laukų. Dėkos senelimbai. Gerai, tam aš pila pažiūrėsim ar negausim baudos taškų netyčiau. Tik įsitikinsiu, nes dabar dėjus biškį išgazino mane. Žiūrim, ar viskas gerai bus. Labas, ką praleidau. Nieko nepraleidau, viskas gerai. Labas, tau, Maila. Aha. A, bus kas nors? Užfiksavo, ne? Na. Nieko. Tai reiškia, viskas okei. Okay. Nesusiklisau. Patikrinam, aš tą dėl tavo savaiką dar. Gali būt, kad narkotikų irgi rasime, jeigu aš prieš tai jau ir taip radau. Čia nieko nerodau. Tai jinai buvo tik tas pavartojus, ta buvo pavartojus narkotikų viskas. Minus 10 gavau, ką tik, what the fuck, už ką? Ai, jeigu patikrino minus 5 gavau, supratau. Kažko daužo mane šiandieną, daužo mane kažko, gal žaidimą reikia man biškį pakurt tokį stipresnį. Kad kažkas gautųsi. Palauk, atvažiuos Juozas, paims tą mašiną ir važiuosim. Ir tada žiūrėsim. Blemo, tik nusisukau, atsisukau kitą problemą, išdaužė tas mašinas, viską ble. Įdomiai, ne? Tam trelė yra kas nors viduje? Ai, yra kažkas. Nu važiuok, na! Ai, sustrigo? Ai, ne, gerai. Parvažiuoja tralas, kas gerai, mylėjai. 120 laikų, šaunuoliai važiuoja, mylėjai. Šaunuoliai. Nebevarto kaisti. Kavos. Kap žemaitiška 11. Tai 11 tiesiog. Gerai.
Bet dabar tik pamačiau, kad invalido mašina čia yra. Reikės su beko jo varėti, jaučiu. Bet reik shiftą damušti. Reik shiftą damušti. Oh, Jesus. Gerai, susitvarkėm. Tik minus 10 gal kažkodėl, blėt. What the fuck, na, aš jaučiu nemoku dar šito žaidimo žais gal. Forestą. Ne, ne, du pavėjin. Aaaa. Okei, supratau. Kuras tarp visi bėga, vyrėk. Blet, tas forestas, nenoriu jo kurti, nes ir to jaučiu pakursiu šį. Per TikToką ir savo beką paskui. Tai šiandien miškį kitokį žaidimus pažaisim. Reik shiftą damušt. Geras mailas įduok. Beidukė. Ai, koks ryžas, Jėzus Marija. Kaip baudą reikėtų išrašyti už tos nežiuomų. Tai kad čia nieks tep nesak žemai, tai jo du pavėjin, sak. Nu, ble, aš nežinau, ar žemai atėjo iš jūsų, ar taip sako. Vainau, lik. Asako, mes du pavėjina. Forestas cool. Nu, gal pakursim, nes aš turiu ir tą kitą forestą. Nu, šiaip, nes aš noriu išmokti daryti tu su dalykstam, tas kap išgyvent geriau. Tai gal ir pakursim kažką, mylėjai. Gal galėsim pažaist forestą TikToko, kur TikToke darau. Ir ten biškį pasitobulinsim, gal susirasim kaip biškį geriau pasitarytis, ką karočiu, tai galėsim pasikurti. Ko ne, nuolis, niekada įvidėlė, kuo tu gera, kuo tu gera, senelimui. Na, o čia problemų iškuoti, bet problemų nematau dar. Čia problemų irgi nėra. Nieko, čia nieko, mums nieks nekveit, ble. Nesakom. Sakau, ką nesakom. Tikrą nesakom. Sako, 11 viskas, tai taip, kaip sekasi, gerai, Kamiliau, kaip tada sekasi. O, biškį atsigavom, pradėjai kava hitint manem. Su, blėt, ta diena tokia biškį duomi šiandien. Kas čia dabar? Aha. Nieką aš čia nematau. Aš nesupratau, bent mašiną man dautų. Bent mašiną dautų manį. Nieką, kurvo, nieką, vapši. Peščiom, saka, į pizdum. Nu, tai ką aš turiu jaustis, pavyzdžiui, aš policininks būdams. Jaustis, karočiu, you discovered a new point to interest. O. Ne, nu tai klausykite, aš pradėjau zysti, skūstais žaidėjimus, o Aistelo turės problemų. Kas čia šiandien, avarių dien? Klausykit, aš čia kažkokį trendą sugalvoju esat. Jesus, Mari, du iškinki žmonės greičio, kai tam greitui. Kur čia dabar ir? Kai tam greitui. Bet tu, blėt, tuokis geras ausinis to ir kad gal tuokis smugnėt nenukrita ausinis. Gerą reklamą ausinį. Ai, pankas, banglas. Kuntų čia dabar, kas čia, nu taip papasakot mūnį. Tell me what you saw. Yes, I think I wasn't in full control of my car. You wasn't. Aha. Tai tu nuskalts kaimbe ir. Na, verslininkas. O, ausinis, ausinis. Gal įsinkit, prašau, ausinės iš ausų, ką? Can you tell me what you saw? All of a sudden this person turned. No turn signal, nothing. Nothing. My man. Oi, psiksai, dėkui iš subscribiukos neliumai, kad pasubscribinai. Tvarovat greitį. Grįžau po darbų, na, ramė dabar, kap šia besilaika. Nu, supratau, kap darbą to besėjai dvidėlį. Aš tai gera, dėkui, dėkui. Sportas jukata, taip, normaliai, sugebėjau telefoną pamest iš tą ir neberandu. O, normaliai. Viskas okei. You should see a doctor anyway. I don't think I'm badly blet, kaip suprast, na, tuos mašinas atrodo, kaip blet pizda būtų po baisaus testo avarijos, karočių kokio, tai čia viskas ištaškyta yra, na. Žodžiu, man reik nuotrauką daryt. Padarom nuotrauką ir susitvarkom čia reikalus. Sept. Bledį prisimaistina. Esu kriminalas dabar, kriminalinė inspekcija aš. Eik tu, nahu, čia žiauriai, blėt, ta avarija nutiko iš tikrųjų, čia pizda yra. Nu. Einam, aiš kitos pusės šio, ne? Ne, neužskaitė. Bitch, what the fuck? Popirinės mašinas, konkrečiai čia, blėt, popirinės tos mašinas yra žiauruna. Ai, ten užskaitė, viskas gerai, turi būti kaip tik, va, tokias palo.
Aha. Gerai. Reportas. Ok. Dėkui Klacija už subscribiuką. Ačiū to labai. Alright, here's your accident report. I think there's a good amount of information missing. Missing? But okay. Shut the fuck up, bitch. Kaip tai missing? Kaip tai gali būti missing, seneliumbai? Palauk čia. Alright, here's your accident report. Sveiki. Ką praleido? Labas, Rūksai, nieko seneliumbai, nieko. Porą avarijų, biškį praleido daugiau nieko seneliumbai. Čia taip įdomiai sako, žinok. Gerai, normaliai nemirtingumai eliksyro prilaikę žmonės konkrečiai pizda, jie čia kažkokie yra įdomus. Gerai, patikrinsiu mašiną, pažiūrėsiu, neturi neleistinų dalykų mašinui. Ir jie neturi nieko, ne. Gerai, patikrinsiu, nėra girti. A tu gali su to telefon baik šnekėtis. Pusman, davai alkotesti. Na, rodik manai. Dalis gera. Gera, gera, patikrinsim ar nes privartojas marihuanas. I just need to determine if you're under the influence of any illicit substances. THC? Margarita. Pizda, čiveliu. Jūs esate suimamas už narkotikus, už... You're under arrest for driving under the influence of narcotics. Please move to the sidewalk. Pizda, čiveliu to. Tau yra žopa, atsistokit ant šalį gatvės. Ant šalį... Gerai. Kviečiam policiją. Kantu, darau aivarai. Nieko. Dirbam policijoje. Rimta dirbam policijoje, tai suprantu. Tai čia esam labą užsivedi. Gerai, punaiti. Įpūskit. Pūs. Kuvėl zės, kad čia apčiulp. Bliat, yra įpisęs čia vos, na. 0.13. Aš nežinau, čia daug yra realiai. Žiūrim, kas čia bus dabar. Na, viskas gerai su jo. Tvarkoju. The report is extensive. Ok. Normalia visai tai darbelė, supratau, ką pačiam streamą. Gera, dabar gerėja, biščių gerėjau, tvarkomės, kaip sakome, tai viskas kaip ir nice, žinau. Dėkui, klausi. Gerai, punaitį, gali tvaryti. All clear, you're free to go. Stay safe and have a great day. O aš iškvies, kad iškvies tas traus važiuos. Viskas, to vieto, baigsam traus, pėstėsiam darbautės prie esam savo beko žaisti. Kiek čia gal dabar smaukytės, vieną pasižiūrėsim, kas šyra dabar. Please cooperate. Narkomans, klausyk. Na, aš seka, pardė kačiuką. Kačiukas yra biškišėjas yra jo. Na tai... Šveiškitas maš... Gerai, aš esu tvarkiau savo reikalus, pačiai daugiau nieko nebereikia. Varau, aš... Paliksiu dabar čia FK biški. Aš einu kitų liko, karočiu. Varau, nutrauk džiungų šiūną. Tai jau paras, miliai. Daug kitą sekundį. I'm back. Kino čia gimtadienis? Prasme. Esi jau kažką blizgaus susiradęs dėl gimtadieniaus. Ai, esmė tame, kad šiandien man skambino iš kariuomenės. Ir kvietė mane šiaip į kovinės pratybas šį savaitgalį. Gaila nevarysiu, nes planai pas manęs yra savaitgalį jau. Bet pas manęs bus vertinamosios kitą savaitgalį pratybos, 28 dieną. Tai man rodos mane išės turėti tau gimtadienį, Melita. I'm very sorry about that.
Negaliu raudonų dienų praleisti. Kapčia te ponderai iš ausinį įsitraukį laidėlį ir nuėjai su ausinėm į tų kitų lik... Na, nes... Aš užsidėt tas ausinis, man ką nespaust ausų. Ir pasakiau, kad nusijėm, vėl užsidėt, blėt, tos ausinis biškai man problematiškas. Ir tai man geriau patogiai ir išėm, nes nus nėra be laidys, tai jo. Gerai, tai jo, išvešu, nu, ir varysim kažkokį kitom pažaisti, nes valandėlę užaidam, biškai ilsėsim, nu. Nu, tai sveiki, labas, Lamėja. Ką tu, Aurelija, klausia? Nieko, vat, nieko. Labas, Aurelija. Jo, nepyk, nepyk, Melita, tai taip jau galnas, kad neišėjus atvykt man. Nes, sakau, vat, kariuomenė šaukia, o pareigą reikia atlikti. Vis tiek tarnauju savo šaliai ir turiu tai padaryti. Jo. Savaitgalį irgi būčiau šį varęs, jeigu nebūčiau suplanavęs, ką susiplanavęs. Bet negaliu dar spoilinti, rytoj paspoilinsiu per TikToką. Nes ten TikToke viskas vyks. Man įdomu, mane atpažins ar ne Aistis kapa. Alamėja. Tai čia Laurutė mūsų, jo? Jo, nes tu turi tris nickneimus. Laura, Saulytė ir taip toliau. Alio, kas čia buvo? Konti apger viršininks. Nieka taika, nieka, žinai. Pabiški, vaibinu, čilinu. Gyvenu. Tai nieko. Tik šiandien, va, toksai... Prasibėgau, blemba, gal tas oras biškį perpatė mano. Toks, va, esu. Bet, ta prasme, viskas okei, čia labai normalu, čia būna dažnai taip, tai. O kaip tu laikaisi taika? Kaip tu laikaisi, va, pasako man geriau. Gerai, važiau jo, šiandien nahui čia laukau. Barau aš į savo spotą jau viskas. Baigiau jau. Plauk, aš tau... Laura, tu su tuo akauntu vis laikaisi ir būsi... Pas manęs YouTube'e, aš tau uždėčiau YouTube moderatorių. Nes kadangi jau patekai mūsų moderatorius, tai tu man pasakyk dabar, ar tu nori ar nenori būti su tavo akkauntu. Nu, kad žinai, tiksliai žinočiau, Rūtė. Duomu, mane žina. Gerai, grįžtam atgal iki savo vietos, iš kur esam atėję. Važiuojam. Su šituo, ne? Tai gerai, aš tau uždėsiu moderatorių, duok man sekundę, Laura, ir aš tau užmesiu. Kurva, negaliu judinti. Tuoj, duok man sekundę, miloji. Pridėti kaip moderatorių ir super. Nu va, sveikinu prisijungus prie komandos. Laura, sveikinu. Parašyk kažką. Kitu nedarėjai, supratau, gerai. Normaliai, tik tai yra daug, ko ne supės biečki nori į kokį kasioką lauksimės, bet kuro šalą, tai tik ap nežinau. Na tai yra tokie, žinai, tai yra aišku, kad pramogoms labiau kažką daryti, tai jo, nelabai iš jas laukiu, bet tipo, ja, nu, ar viskas įmanom, žinai. Aišku, aš prasibėgiu, šiam prasibėgiu, aišku, būtų toli taus nahui. Jis taus tolietam toks, blėt, buvo universus, bet niek, žinai, įprojant. Viskas. Ok. Pala, aš klystu, arba aš buvau gaiskiu į tave? Tikėkimės, kad buvai gavęs betelkelį. Tikėkimės, kad buvo gavęs. Artūrai, Arturėlį, dėkau tau didelę už followioką, už subscribeioką, sengaliumbai. Ačiū tau labai. Kon gera, Kristizas reša. Nieka, kon, policijos, maukomės bieški. Au, labas, gražuolė. Jūtumės, ant kažką atsirizinsiam. Jau tą patį. Gerai, shiftą šiandien baigėm. Fuck it. Kiek laiko jau eini kariuomenė, jau treti metai. Treti metai kaip eini kariuomenė jau. Tu kažkur treti metai jau. Viso, baigėm savo tą visą dalyką. O dabar eisim kitą žaidimą. Jesus. Gavau mašiną! Yeah, baby! Woop! I got a car! Tai įveikėm planą šiandienas. Kas čia buvo, aš išjungiau žaidėm? Eek, tu pesti išjungiau žaidėm, kurva. Zdaro, domai. Gerai, už ką brulau, mylas mano. Respektas tos lėmai. Gerai, gavo mašiną, kitam kartui čia padarysim. O dabar einam, pailsėsim nuo šito žaidimo. Įvaram kažkam kitkom pažaist. Nežinau ką, savanoris taip, esu savanoris. Duokit man sekundę, mylėjai. Dar norėčiau visiems priminti, mylėjai, kad šiuo metu vyksta pas mūsų Discord'e, Aistelo Hato giveaway, kur galit tiesiog paspaudę,
paspaudę to gyvuvėjus laimėti nitro, nes susirinkom jau 500 žmonių pas mūsų Discord'ą, tai norim atšvęsti, norim atsidėkoti, tai padarėm tokį, kaip sakant, gyvuvėjį, tai aš jums parodysiu, kas čia vyksta. Duokit man sekundę, mėly žiūrovai. Tai vat, čia yra gyvuvėjus. Duokit, šiaip iškai pradidinsiu. Kur visko, ne, šitas, va, šitas, persijungi kanalą, o čia Discord'o linkas, kurie dar nesat prisijungę, tai visus kviečiam, šitas gali sudalyvaut. Čia yra giveaway, pasispaudžiat, aš irgi net paspausiu, bet aš negaliu spausti. Tai atspausiu, aš dėl visų pikto, kad sudalyvaukit ir gal galima laimėsti Discord nitro. Tai kviečiam prisijungti, mylėjai. Tai va taip, karočiu. Ir dar yra eventas Halloween'o, kuris vyksta šiuo metu, kur irgi gali sudalyvauti ir laimėti 30 eurų, taip padaryti kažkokią nesąmonę su manim susijusiu su Halloween'u. O, pažiūrėk, kaip čia labai gerai idėja, man labai patiko šitas. Tai jo, daugiausiai matukų surinkę, čia kaip sakant, darbeliai, laimės 30 eurų, na. O per 8 valandų streamą, čia bus lapkirčio antrą, padarysim visą tą reviuvą ir išrinksim laimėtoją, mylėjai. Tai va, kviečiu prisijungti. Siaubeka nenori, siaubeka. Blia, siaubeka nori, tai ne. Okei, siaubekėlį, ką mes turim iš siaubekų, kažin dabar šiuo metu. Mano mili žiūrovai. Fear therapy turiu, bet niekas, nu čia jau ne vienam žaist. Paskui, ha. Kunčiame storą. Morgų negaliu žaist. Siaubeką norite, ne? Gerai, klausau jūsų, mylėjai. Jeigu norite siaubeką, eisim siaubeką pažaist. Aš irgi noriu pavaibinti. Turiu šitą žaidimuką. Čia yra Story Game'as, Song of the Horror. Čia žaidimėlis yra, kur galiam, kaip sakant, su istorijai pažaist. Su istorijai. Čia toks bibi žin, kaip čia viskas veik, bet čia toks mistinis žaidimas, turi mąstyti, iškoti ir taip toliau, tai vat galėsim, vat tokio tipo žaidimų, kas nežinau. Tai kaip sakot, norėtumėt pamėginti, Morgo neįsim, Morgo tikrai neįsim. Tai jo, palaukit, aš esu darėjęs tą, pamenat Hebra, vat kai žaidžiau šitą žaidimą, žaidžiau ton žaidimą, bet nebežaidžiau kitų dalių, gal pamėgint kitas dalis nusipirkt pažaist, miliai, kon sakot. O gal pamėginam? Ką? Ar mėginam ton story žaidimą? Vat grina, vat ton. Ar mėginam ton Song of the Horror? Aš tėlau kaip to mano klipo, kas kur galo vienu įkėliau. Geras, fainas, švanuolis. Gerą padarė, bet elkeliu. Fainą, patek manį tikrą. Indija darbėliosis, kon. Aš jaučiu slogą, na, what the fuck, na, no way, kad aš susirksiu toj, pašol tu nahui, karočiu, šiandien gersiu 13 arbatų šiandien, bibi aš dėjau, nesąmonė kažkokia, blek. No sickness, aš negaliu sirgti, aš esu žmogus, kur aš negaliu sirgti, moni draudžiama sirgti, gerai, jungiu aš Song of the Horror, šitą žaidimuką, kuriam. Plaukit, aš noriu padaryti, kad čia eitų. Pamėginsim, pavaipint šitą žaidimuką. Why not? Pasižiūrėkim, kas čia bus. Gerai, įjungiau šitą žaidimą. Siaubeks, kaip savo siaubekėlis. Tai duokit man sekundę, aš išgersu vaistų, tu jau greta. Sėni kelnes apsimauk. Kada su šortais esu? Viskas okei. Taip, palaukit, pareisiu. Noriu šortą, vaistų aš, ne. Jau, tai gal, nukai iš mane. Supratau, kojines filmuolinės, tai aš realiai turiu jau, vat, kojines. Pusimojas šiltas, tai poch, viskas gerai, seniai yra. Viskas okei. Okay. Iškart vardant tėvo, tėvo ir sūnaus, per amžius, amen. Na. Pažiūrėsim. Pamėginam, kas čia bus per game'as. Choose game. Empty slot. Mėginsim naują, nes... Aš nežinau, tai new game reiks pasta, ne? Kariai new game. Važiuojam. Okay. Veizam, mylėjai, kas čia tebe bus?
Ok, for my little Aria... Neskaitau, raštis įdžiarą... Žaidimo grafikos gerai atrodo, mylėjai. Tikrai gerai atrodo, what the fuck? Looks good. Spooky. Halloween'o vaivai iš karto, jo? Žiūrėk, kažkas iš tos dažės lent, bezikt. Kas šiuo tep... Jėzus Marija. Aš tankuoju lent. Paveikslą sudaužė. Kas šiuo dabar jį? Oi! Okay, Jesus, uždarė štankuoj. We recommend using headphones and controller for the more immersive experience. Tarpelit, nepisk man prot, man bus gera. O? Kokia hujena hata, žiūrėkit. Ei, Zygmi, dėkui tau, seniukai. Ačiū tau labai. Kas čia vajasto vanu o džiupinin ilijas o tava moderatu or kas go mūdin mani. Žiūrėkit, koks čia atėjai, Jamesas Bondus. Ačiū tau, Zygmi, už donėtas, neliumbai. Tik tais duok man sekundę perskaityti, ką tu ten parašė, nes niknei apie savo, ką tu ten man parašė. Plauk, duok man sekundę. Kas čia jį, aš duvanuoju pinigėlį su tavo moderatorio kažko anmutint manėm, kas čia jį dabar? Amutintą moderatorio, kuo jūs mutinat mūsų Zygmi, nu? Kas čia dabar yra? Žiūrova, a jūs eikit, jūs spėsit, teik norėjot siaubeką ir mažie žiūrovų. Kuro, akšink, persimės, manim. Gerai, atsiradom žaidimukį. Čia matau, čia bus tokia stilistika, kur, nu, toks mistinis žaidėjams. Tai pasiūrėsim, kas čia bus dabar. Čia svaja raidė, išjungt šviesą, jungt galiu, ne? Okei, kon čia mums dabar reik daryti? Gali paveikslą pasižiūrėti, kon čia? Okei, prožektų reik paimti. Okei. O ko man čia reik daryti? Dėčiai pasižiūrėti. Telefons. It's actually be a neat, nice, okei. O kas čia vykst? Nieką nesuprantu. Daryk darysi. Daryk darysi. O ko čia reik daryt? Televizorius įjungtėt pažiūrėt manį. Ką? I can't wait to see the next X-Files episode. X-Files? Damn. Paleskia muzikas. I plan to spend my son on this couch listening to jazz. Okei. Pizzas gal iššonam. Žiūrėkit, matau kažkokią kasetę čia, žiūrėkit. Į kasetę kažkaip padėt. Soundas tai apskritai ahujienas, tikrai nemeluosiu. Bet aš neįpisu, ko reik daryt čia. Čia irgi matau kasetę padėtą. Tai gal man reikia iš tų numų išėti, ko čia reik daryt? Vieną tualetą patikrėsim, kas tam tualetai yra. Na, nieko tai neįėsi. Sižiūrim. It's Friday and just got home. I don't feel going anywhere. What the fuck I need to do then? Hebra, padėsit jėgos man. Ką čia reik daryt, aš nelabai suprantu. Op! Oh, crikey, seriously. Va, turam. Alio? Hello. Daniel, it's me, Etienne. Hey, we've got a bit of a major emergency going on here. Oh, you're joking. Friday evening, and there's an emergency? Okay. This is serious business. Sebastian Husher is nowhere to be found, and his manuscript should have been at the office by Tuesday. He won't answer his calls, and he hasn't shown up at his office at the university. He's vanished into thin air. Vanished, okay. Don't screw with me, Etienne. Call him on Monday or send a courier for him. I just got in the door less than 5 minutes ago. I go myself, but I've got to attend Albert's performance in half an hour. Plus, Husher's house is closer to your place than it is to mine. Come on, man. The sooner you go, the sooner you'll get back home. You're going to owe me a big fat favor. Big Whatever fat. You want. Write this down. 4 Abbott Thomas Road. In the old housing developments along Highway EB-15. EB-15? Good God, that's out in the sticks. I plan to take a few days off after this. Well, we'll talk about that once you find him. Oh,
And if he gives you the manuscript, don't show it to anyone. And don't go selling it off to the highest bidder. Okay. I'll see what I can do. We'll ring you up when I get back. Thanks, okay. Dan. You're saving my skin. Nu tai supratau, esmė tame, kad... Again. Another Friday evening and I'm working as an errand boy. Išvarė atgal į darbą mums. It's too important over at Wake Publishers to come looking for jolly old Husha themselves. Okay. Shit. Even I should be too important for that. Though I mustn't overstretch my complaints. Rising from my lot as a drunkard and financial ruin to that of an errand boy is actually quite an improvement. If only things had gone a bit better for the company, or I'd got on the wagon a bit sooner. Damn, Sophie did the right thing when she divorced me. Aš dai skirsias. Pašol su tom bobom. Teisinga, blėt, nam skada buvo. Daniel Neuer, the bloody alcoholic. Chin up, you. That is Daniel Neuer, the bloody ex-alcoholic, after all. Zdravo, playpute. Wake Publishers employee by day, Wake Publishers screwed over lackey by evening. Even Friday evenings. But if I could find Husha, I have a feeling my status at the company would rise quite a bit. After all, he is the publishing firm's biggest star. Okay. Let's cross our fingers and hope he's home. Nu, atvarėm pastačiau, ane, kiek suprantu. Tai, esu labai darbštus žmogus čia pasirodo. Aš čia negaliu labai, tipo, ir pailsėti, kaip matėt. Gražau namai visko, nu, ir čia mums leipi, vat, vėl skomiu, reikia darbą kažkaip varyti. Tiek nesupratau, bet suprantu, kad visi skyrė žmogus, jis yra šitas bičiukas. Ir jo, kokį mašinį iki, damn! Labas, plaiputė. Ok, atvarėme tą spotą, kur reikėjo. O, vat kaip atrodo. Blema, gerai atrodo žaidimas, tikrai gerai atrodo žaidimas. Nebluga. O, duris pradarytos yra. A Friday like any other. O, ok. Ok, kas čia bus dabar? Kas čia dabar bus? Einam pasižiūrėti, miliai. Dviratukas. Einam toliau. Jį turbūt einam į vidų jau čia pasižiūrėti, ne? Kas tam vidau bus? Mums jį pačiam įdomu dabar. Darykiam duris. Alio, ar yra kas nors namie? Hello. Nieko, nieks ne, nekal. Is that music? Muzika garuoja. I better take a look. Pažiūrėkia, kur ta muzika yra. Okay. Man patinka šitą žaidimą, vaivai, pizda, žiūrė. Each character has their own light source. To turn it off on unpress F. Okay, okay, I got it. Skip. Is that someone playing a music box? Kažkas leidžia muzikos tą dėžutę, jo. Tai darykim duris. Jei jau, viskas gerai. Esam vidai. Blemu įdomu, čia toks mistinis geimas. Reik surast tą dėžutę, ne, mums dabar. Čia gerai gyveno pasukos, ne? Dobro, labas, Lachanidze. Lachakbarai. Čia gal šita, bet čia ne muzikos dėžutė yra. Čia yra tas visas diskas. Korsokas. Pamiršau, ką padinas realistiška. Realybė. Kažką čia girdžiu, šitoj pusėje hebra girdžiu. Darykim duris. Jau. Alio? Žiūrėkit, radau kažką. Laišką kažkaip radau, miliai. Ok. We have fun example. O, patikėkit manim, aš nieką neįskaitau. Ai. Dear Sebastian, kaip tu? Kad būčiau visiškai atviras, aš turiu pripažinti, kad mes visi laukiame tavęs, mes visi laukiame nekantriai tavo naujausių darbo. Mano mielas draugė, aš tik noriu, aš privalau tavęs paklausti, kaip yra favor, paslaugos, ne, paslaugos. Enclosed, nežinau, ką reiškia lietuviškai, atidarė kažką čia, tipo, with this letter, su šitu laišku tu... surasi vieną naujausių daiktų, kuriuos mes nusipirkome šioje parduotuvėje. Muzikos dėžutę nusipirko, okei. Okay. Fascinating engravings. Okei, okay, tipo, kad čia labai gera. Achujieną dėžutę nupirko, žodžiu, žiauriai patiko tą dėžutę ir taip toliau. And for, or perhaps I should say ear. The melody of Sebastian is speckler.
You have to listen to yourself. Ačiū, jis dėl to ir groja šitą muzikytę, kad jis man paliko, kad išgirščiau va, tą visą boksą, kiek suprantu. Čia visa ta idėja tokia atsėti yra. Tai okei, okay, čia nėra kažkokios nelaimės, kiek suprantu. Aš tiek negirdėjau tokios dainos prieš tai ir mano bandymai surasti tą tašką ar, arba vardą arba kažkokį kompozorių, tą dalyką susipisa, rašo, sako. Aš negaliu gyvenime, nebegalėsiu gyvenime iš savo galvos ištraukti tos melodijos daugiau. The freak? Okay, I get it. Interesting. Interesting as hell, man. Open the door. Ooh. What the fuck, kas buvo? Ką tu pamatėjai? How can there be a door there? Oh, what the fuck? Kaip čia tos durys yra, hebra? Yo! Taigi ten siena, hebra, buvo kitoj pusėj. Ooh. What the fuck, čia rusys yra? Magnetofonas, man atrodo. Čia Bibi žino, kas čia yra. Įdomu man. Nu, muzikos dėžutė čia yra. Ai, teisingai. Magnetofonas ten. Tas diskas, kur buvo. And all that was left of it was a strange shadow on the wall. Strange shadow? I searched. I despaired. And I screamed until my throat began to burn. The candles started to run out, as did the batteries in my torch. From within the most suffocating darkness, the hours went by, until turning into days. And I began to fall in and out of a restless sleep. Čia mumis apsėdo, reiškias. I would hear voices. Sometimes. Oi, tu nachu, tai kas čia vyksta, ble? Sometimes a few yards away. It seemed like they were coming from the other side of the wall. Desperate cries. Howling. O mačiau, vėl norėjau susišaudyti. Ble, sergu, nachu. Suka, suka, nachu, negaliu susirgti. Impressive silence would fall, seeming to emanate from everywhere and nowhere. Blemu jums apsėdo, jebra. There was nobody there. Just hallucinations, nightmares, black nothingness, and the song from that music box. Labas tai jūs, tai jau. Trapped in this impossible place, I wondered. I was going to die there. 3 days later. Po trijų dienų? Etienne, do you have any news on Daniel yet? Oh, Sophie. No. We've been calling him at home all day, but there's no response. Čia nesprau, kas čia vyksta, Ziggy. Do you know if he's got a mobile phone? No, I don't think so. And if he does, he doesn't tend to keep it on him. Oh, man. I think I should pass by the Husher place when I leave. Just to see if they know anything. Man irgi ima miegas iš to žaidimo, aš nesuprantu. Žiauriai ilgai čia šneka, na, aš noriu veiksmą, ble. Čia toks ilgas žaidimas, čia... Aš skipinsiu tos visus šūdus, karo, čia skipinsiu tos kucinus, okei? Okay? What the fuck? What? Ai, čia pasirink charakterį galiu? What the hell? Čia charakterį galiu rinktis? Sofija. Vasilis sužito čia, nes mačiau atsigėrę šnapšės, tai paimsiu aš šį. Jis į mane panašesnis biškį. Nu kažkaip įduomi čia, toksai bletas gimukas toks. Norisi gal ir daugiau to veiksmo, bet... nu, gal ta pradžia tokia yra. Žinot, kaip su Redemption'u yra. Tai būna, kad laužo. Ai, šitą iškvietę čiuvą? Kad jis nuvarytų surasti ant to čiuos, kurio mes nuėjom, patikrintą hatą, kuris yra dingęs, mene. Tai dar vienas čiuos dabar pateks į bėdą, žodžiu. Tai žiūrim, kas čia gausiais, mylėjai. Okei, okay, kodėl tu su žvakėjai, ne su blėt normaliu projektoriu? Na, tokiai, ne, nes nesperkim, čia jo yra dalykas, čia jo dalykas, this, his thing, so yeah. Tai jo. Okei. Okay. Sveiki, gyvų yra. The Husher Mansion. Okei. Okay. Dabar kažkas jau prasideda veiksmas, mylėjai. Why is the door open? Why is the door open, yeah.
Einam prie ten to durų dabar žiūrėt, kur tos durys buvo, hebra. Nes prie to durų ir buvo ta didžiausia problema, kur manėm paėm. Blek, tu napa kaip čia tam supizdana. Jau nebejauku, okei. Alright. Ten jaučiu, ne, ne, po kairę buvo, durys po kairę. Tuoj mylėjai. Čia štas po kairę va durys buvo. Ir bandom nueiti tą spotą. Okei. Einam, einam. Ir va čia, čia va, radau. Pamenat? Pamenat, kai, žiūrėkit, aš priminsiu, kas ten buvo. Mes va šitoj vietoj, va čia, kur aš dabar stoviu. Šitoj vietoj buvo durys, blėt. Tai kaip, seni, nu nesąmonė. Darom. Užrakintos, nu tu kurva. A, man reikia raktą dabar surast. A, taip paprastai neįleisčia mūsų, ne, žiūrovai. Gerai, mums reikia surast raktą dabar. Reikia surast raktą, kur tas raktas gal, kažin, paslėpts. Čia gal netyčia. Cup of tea, ne. Iš čia. Iš ką radau? Degtukų. Paimkim degtukų. Jūs. Į degtukų reikės mums, mylėjai. Patikėkit manim. Kažkur dar įėjom. Evertu įėjom. There's something on the counter. Counter? Žiūrėkit, čia kažkas. Kandonas. Ai, ne. Ring. Ok. Supratau. No. Čia irgi užrakintas yra. O galiu išlaužti. Kažkas čia buvo. Matėt, matėt, matėt čiroj. Lau, gal aš jungsiu, gal šviesą netyčia. Eina, gal šviesą jungt man. Neina. Ok. Kas čia? Yeah. I'll take that. Ah, nu čia jeigu ingredientų reikės kažkokių, tai čia mes užėsim vėliau. Aš čia kažką mačiau, žiūrovai. Žiūrėkit. Uždarė duris man. Okei. What was that noise? Pasiklausyk. Okay. If there is anybody in the house, I must find them. Ek tu nachui pasirodė, kad kažką mačiau, ble. What the fuck is going on in this game, bro? Open the door. Ai, reikas duos namus. Nieko negirdžiu. Aha, tu daryk. Nieko. Ramūnas. Visiškas Ramūnas. Prie šaškių gali būti kokie sekretai, ne, nėra? Prie pieno einam. Little Soul was taking piano classes. I wonder if he still is. No, I don't know. Kiramiai. Bet kažkoks ladnas obėgas, nu toks įduomus čia. Kažką matau. Ai, čia statula. Eik tu, na, įsigandau jau. Čia yra toksai mistinis su istorija, su beka, supranti? Sigmi. Sigita, jo, bet Sigita, šiaip viskas okei tavo, ne? Nu, tipo, tai viskas draugauji, ne, su savim, viskas yra gerai, ne? Tai, nu, matei, kad Sigita sakiau, kad nežaisiu su Morgo ir šiaip Zygmis man pasakė. Nu, jo, ar viskas okei, žinai? Vėl kažką girdėjau, po kairę. Man jau plaka širdis. Esu biškį tepsi kelius jau. Daryk tas duris. Okei. Okay. Lipam į viršų. Aš viršui girdėjau garsų schemą. Turim lipti viršų. Turim lipti viršų, žiūrovai. Lipam į viršų. I should take a look on this floor first. What the f... Bro. Gerai, gerai, einam čia. Pasižiūrim, kas čia yra. Aš čia buvau, nereikia man čia eiti, ne? Open door. Vieną pro kitas duris. Mhm. Gerai. Darykim duris čia. Žiūrim, kas čia yra. A čia buvau, aš nebuvau. Buvau. O tai ką man patikrin dar čia, ble? Aha. Iš kur man raktą gavo, žiūrovai? Aipisat, iš kur galėjom raktą gauti. Yeah. Fuck, man.
Ai, pisa, žiūrovo, iš kurią kraktą gavot, ką? Čia mum per žaurų žaidėjams ir aš net nesuprantu, kūro kap čia reik žaisti. Labas, Davidai, labas. Fishingą gal varysiu, ne, nevarysiu seniukai šiandien, tikrai fishingo. Nevarysiu seniukai, bijau, mano mielas draugė, nevarysiu šiandien fishingo. Gal tam lagamine kažkas yra. Nu, blėt, tikrai girdėjot, kad ten buvo kažkas vaikščiojo viršui. Oi, sorry, atsipišau, nu kartais reikia paraukėt. Žiūrėk, džiūroj, čia dar duris yra. Raktas. Praėjau tas duris. Einam žiūrėt, kas čia yra, mylėjai. Kažko neradau. Open. Nu. Vėl užrakintų yra. Gal čia kažką rasi, mylėjai, ne? Radau. Gerai. Aha. Kažkaip įdomi, čia nieko šiandien nerandu. Tie, kur žyba, tu tikrai... Tie... Turi tikrai, manau. Patikrinta, ne? Nu, gali būt, seniukai, kad reikia. Bet ne viską galiu, matai? Motas koks stovi, pizda, chujienas. Boiler is functioning, shut down, press left button, start, press the control button, empty, ok. Kaip man įjungt tada? Ne. Tai jungia boilerį, nu. O, eik tu nako įsigandau, baig taip daryt, what the fuck? Čia šau? This is not okay, alright? I don't like this shit. Fuck out of here. Čia biški iškuozinu, ne, ne, melovas biški įsigandau. Einam į lauką, varam į lauką pažiūrėti. Ten laukia, kažkas vyksta, žinokit, mylėjai. Kas čia pačioje? A, čia negaliu eiti, ne pro tas duris. Čia dar vienas duris yra. Ne. Basement is locked. Bro, the fuck? Daryk, duris, ne. Tu esi aiškinsim, žiūrovai. Čia gal kažkas bus pridėta, ne? Einam į lauką. Einam į kito garažą pasižiūrėti, kažkas, gal tam garaž kažkas bus. Darykim duris. Negaliu eit. What? Tu ką daryt man tada? Nu čia išėjt reikia, ne jau. O tu iš kur man raktą gauti? Neipis aš. Vadyk į antrą aukštą lipti. Newspaper, ne? Ar tu raktas yra? Labas, rutytė, labas, labas, labas. Sveikute. Kaip laikaisi? Nu, nežinau, žinau, kad tas žaidimas man toksai bybi, žino. Jeigu atvirai. Pajungs už lauk. Mokėjau nemažai už tą žaidimą, šiaip eina, na. 2 eurų jaučiu. Ne, yeah, fuck this game. Fuck this game, man. Mėginsim žaidimą kitą pažaist, gerai. 15 eurų turim, važiuojam, nice. Pakūrėm, pakūrėm donation goalą šiandien. Šaunuoliai, šaunuoliai. Ble. Aš kažkaip mąstau apie šitą ble žaidimą, žinokit. Nu, tipo, mes kur žaidėm, tą sobeką. Nu, tipo. Vat iš tų. Garten bombam. Tai man jie patiko, žinokit. Man jie tikrai patiko ir aš norėčiau visai pamėginti. Aš norėčiau visai pamėginti ir reikėtų naujų dalių. Tai kokios dalis tas yra, žiūrovai? A, jūs žinot gerai šito žaidimo dalis? Nes aš nepamenu gerai, žinokit. Kokios ten dalis? O gal ne tik donation goal, bet ir tiesiog pasikūrėm. Ble, būtų gerai, gončiai. Gal ir būtų visai nieko vienas semestras. Šiandien sakau, toksai laisvesnis bus, nes jaučiuosi biškiai toksai apsirgęs. Tai jaučiu ir Lost Ark'ą pakursiu šiandien pažais pavaibint. Šiandien sakau, pavaibinsim taip paprastai.
Pačilinsim, nes reikia prisirsti tą man ar ten pasidaryti dailius. Nepasidariau vakar, nebet buvau kada prisėst. Outlast Trials dar turiu. Bet ten jau nelabai gaunas. Prison Simulatorius dar yra. Šitą reikės kažkada užkurti tikrai. Galim dar katiną pakurti, iš tikrųjų pochui būtų visai. Dėkau, šiandien blia toksai. Eina forestą. Blia, gal Sunset the Forest ir taip pajungi, blia. Iš tikrųjų gal būtų vibas, what the fuck, why not? Kodėl ne, blia, Sunset the Forest pažaisna? Eitumėm biškį pasivaibint, pastatyt biškį tą hatą. Nu, ir ten tik tokia, aš kur streaminu, va, tą grinai tą kontentą darau. Su tuo visu pasavęs tą visą pasauliu. Tai ten reikia karočiu, sutvarkyti dalykus. Blet, susipisė viskas ir. Tai galim šį forestą pakurti šiaip. Davai, varam forestą, pizdum. Ta, forestas man skamba labai gerą idėją. Eina, forestuką jo. Forestas tikrai achujenai skamba, bibi žino, patiko man tą idėją, tai varam. Forestuką. Single player. Continue. Ir tik to content. Jo, man reikia ten biškį apsitvarkyti, blėt, nes rytoj, vat, kai darysiu, tai biškį reik. Žinot, išmanot gerai su forestu dalykus, hebra. Jis, jeigu ne, jeigu jo, tai patarkit man vieną dalyką, toj sekundę man. Parodysiu, kokį dalyką turiu mini mylėjai. Žalgirį pajung paskui. Oi, kažin, gančia, nežinau, tikrai negaliu pasakyti. Nemanau, ar aš jungsiu. Ble, bijau susirgti nachui. Nervuoja. Ok, grįžo. Oi, ble, čia ta šmarana. Svar, čia reikėjo mane iškart supjausti, taip kaip žmogui. Kaip žmogus, sakytų žmogus. Čia jau geriau, ačiū. Dėl arbatas geriau. Ką aš nelabai pasžiūriu, bet atskirai, vat, praneškit, jūs žiūrėdami, kaip ten sekas. Blet, palaukit, einu prasilūtins aš to pačiu. Esmė tami, kad aš esu, blet, ten pasistatęs visą tą hatą, tvorą stataus. Nu, įten reak, poros dalykų dar. Tai žodžiu, tai jo, daug sekundį. Kas čia? Tu apsilūtinam. Žmonės. Buvo gerai. Man nereikėjo. Dinamitas, ble. Normaliai. Kelinai. O, čia dar reikia, čia. O, pilsai. Kelinukai, palaukit. Aš iššausiu iš karto vieną pilsų, kad atsigautų gyvybės man. Aš šiandien sen. Sek manim. Mes su dvasim kalbės. Kokiam dvasim? Kamila. The fuck? Suvalgykėm iš kartą. Buvo veri. Tik ap čiešina ton keturonkį. Trironkį. Tai ne trironkį, ne keturonkį. Nu čiešino, pat atėjai pas mojant, suprant. Kus čia? What the fuck, naujo ginklą radau? Jooo! Todzirį radau. Žiūrėk, sieni. Gerą portą. Gerą nuo portą. Okei, tą be portą dar. Dang. Nu kon. A, gerą portą. Zaibis. Kas buvo? Oi. Gerą portą. Sorry, Kelinai. Sorry, tu kartas turi būtume. Aš nepamiršau, kon tu man žmoną darė, suprata. Tai nieko tokio. Eik tu nachai, kai nupurtėm. Šiauriai čia. Lemparato. Vaigo nupurti čia stirną. Žiūrėkit! Insane!
Žiūrėkit, patogiau žymiai man dabar stirnas bus tvarkyti. Geras. O, net odos gavau. Pavalgykim iš karto, aišku. Tik reikėjo susirink man kaip žmogų normaliai. Gerai. Kelinukai, sek mane. Geras, eik tu nakui, tas ir radom. Insane dalykai čia, mylėjai, insane. Dengio. Varom iki hatas. Ir jo, ir jau produktyviai pradėjom. Nu pizdi, nu pakartinė kalta kelina. Kaltas yra kel... Kamila, tu vakar, už vakar nebuvo įstrybę pas manęs, reiškia, sekmadienį, kai dariau. Būtų matčius, ką Kelvinas padarė. Mano žmona išdulkino jisai. Nu, nežinau, gal turbūt tvirkino, aš nežinau, ką jis ten darosi. Bet tikrai darė negerus dalykus. Jau čia garsai iš šonu. Verma, viskas yra gerai, mylėjai. Oho. Kažkaip... O, ačiū to. Ačiū. Tėvukas arbatos užtaisė man. Nes, blei, jau kalbėjau, sakiau, kad šiandien laužo mane kažkaip, na. Ir jis irgi perpūtė, blei, jaučiu vies, mane irgi, blei. Žiauriai, karočiai, žiauriai. Užgerkim vandens, galim užgerti vandens čia? Reikia, tu, nes su tas ir yra belekas, man. Atsigerkim vandens. Kaip jūs, žiūrovai, laikotės? Kaip jūs laikotės, mylėjai? Kaip jūs nu tai kelis? O. Skrisėm. Žinau, ką galėjom. Žiūrėkit, aš jums parodysiu vieną dalyką toj. Gerai buvo sekmadienį, buvo labai buvo faina tikrai. Pakursim vėl gerai. Nuo Estelo, iš kirvio vieną praleido ir tada išėtęs vieną į pietį, jo. Į pietuką pat biškį reikėjo įraut, žinai. Nu, biškį nusipelnęs buvo, nusipelnęs. Žiūrėkit, ką tos tuoros poršos čia veikia. Kas į tau? Kuntu čia įsitėps, ketchupą esi visą savim, ką? Kas į tau? Palaukit, jūsų bėnė reikia taikyti. Ne, ne. Iškrita čia vas, na. Tepanam yra kečiupiniau kažkokiam čia, blėt. Aha. Kur tas dviratis mano, na? Čia kažkur turi būti. Ai, va, radau. Išėkna dar, bandžiau išėkna dar. Kur mapas mūsų mapas? Varam iki mūsų hatas. Ble, dėk tu, nah, apvirtau. Never mind, viskas gerai, padėtis kontroliuojama. O, žiūrėkit, čia yra lūto, hebra. Būčiau apsireikis, būčiau praleisti, būčiau vats. Oh, that's cool. I like that shit, man. Man šitų nereikia, šitų irgi ne. Čia kas? Maistas. Oi, geras, radom maistą, viską radom, ko reikia. Važiuojam. Aistai, baigtų žmogeliukus pijo. Ten yra priešai. Laura. O mes priešus susunaikinam. Mums priešų nereik, suprant. Ne, aš suprant, moteriai sunkiau suprasti. Eik tu, naha, kai nukritau čia dabar. Nieka tokia, viskas gera. Per sniegą jisai sunkiai varo, matot. Piškiai slidinėja mums čia. Kaip musė, nu. Musė sako. Bambardyro bumburdu. Va, tiesiai. Dabar peršokt reikės. Ir... Tu. Kartas būn į blogę. Ui, skęsta, neskęsk. Girdėjot? Kas čia reikau? Kas čia buvo? Ke? Darėjau, ačiū tau už subscribe'iukas, sveikas prisijungęs prie kanalo, seneliumbai. Kaip įsternas pradėjau šnekėti. Seneliumbambirė. Ei, what the fuck? Seniukai, ačiū tau labai. Labas, Livetutė, labas, kaip laikaisi, kaip tu? Nu tu, užpisatų manim, tu kūro vieną kūrį, vieną ratį tu, blėt. Sorry. Jis prūna. Ei, tu parsikė nevarai ant moterų lyties. Ką, jis prieš vyrus kažką norit pasakyt, ką? Atvarėm į namą. Tai va, čia mūsų namukas taip atrodo, mylėjai. Na, lepkau to šūdą, nu. Prašyčia. Ką, nuleip, kurva, špisa, na. Reiks eit pavizuoti vėliau sekmadienio streamą. O kaip tu pažiūrėsi?
Kaip tu, Kamilė, pažiūrėsi sekmadienio streamą? Aš tik tokią streaminu. Aš tik tokį streaminau, na. A tu visai jau esi, kaip sakant. Ne, tik tokią streaminu, tai nelabai išėjęs ten klipų. Klipą gali pažiūrėti, aš įkėliau jau šiandien į tik toką naują klipą iš sekmadienio streamą, tu gali va ten pažiūrėti. Ir užkurkim laužą. Skirsiam, žinau ką galėm, mes tarsiam kelį. Bes esam nere... O, kui gali iškepti, irgi peistantų kui ekti. Kelinai, bus maistą toj. Na gerai? Kaip tai negerai? Valgysiam kui, sisko, na gerai? Kujelis. Galim čia pralaužti ledą. Eina pralaužti? One more, fuck that shit, neina pralaužti. Iš mano valdų, prašyčiau čia nesivaidėjantį. Maistą vėl turam, kelinai turam vėl maistą. Tvoro uždegsi, neuždegs monkvo, tvor yra aliumėni. Neuždegs su tvaros. Laužą prie medinės tvaros, baikit gerai, aš esu eksperts. Aš žinau, ko nereik daryti, okei? Okay? Aš žinau, situaciją ir valdo, myliai. Prašau nepanikauti, prašau nestresauti, situacija ir valdoma ir viskas į gerą, myliai. Tazerį. Ne, tazerį aš ten neįjams, tazerio baterijais reikto apie įsipravinti. Man reikia surasti, žinot ką reikia surasti, aš taip pusikabinau šito game, aš bibi dėjau, įsimylėjau šito žaidimą, na. Palaukit, man reikia surasti... Blet! Ai, varadu. Šitą reikia pastatyti, blet, mums visą tą, kad turėtumėm... Kur, kaip paskiau, suprantat, na. Kelinai, tau darbą turiu. Iš kartą turiu. Ek, tu pesterėlis, nupeskui. Build finish structure. Derbi. Aš ką kelinas susipykė, suprantat, aš su juo dabar nelabai sutariu, tai jisai biškį elgiai su manim negražiai, tai suprantat, play. Na, kada nors suprasti. Kas buvo sekmadienį streamą, tai tikrai suprasit. Tinti. Duris išlaužė, man matau. Ką dar sugadina mūsų hatai? Nieko jaučiu, ne? Barau už pedžius kirst. Pasimk taterį ir žmogeliukus nupisk su tazeriais. Sigita, taip ir padarysi, paskui gerai. Dar padainok. Nu, nebemoku aš dainuoti, bet dviratukas mano. Kaip tam toliau bėra? Skrenda tyliai. Pamiršau, kaip tam bėra, tam eina, bėra. Pamiršau, stapenko gabalą. Eik tu, nahui, gėda man. Gėda man, kad aš pamiršau Stapenko gabalą, na. Aha. Walk up medžia, krenta medžiai. Jo, apsidarysim tą tvorą, būsim biškai apsiturbinę geriau tą hatą visą hebrą. Sunkiau įeis tie pidarasai, jums palumpės, suprantat, mylėjai. Suprantat. Gerai, opa. Dirbam. Opa. Kur bobo padėjai? O rimtai, kur mano bobo yra? Ejo, rimtai, kur mano panikė yra? O kur mano pana yra? Ejo, bet rimtai, kurva, kas čia? Kodėl tiek daug visko apipūstė čia? Kur mano pana, hebra? Where is my baby? Kuro, debile, kur tu eini, blėt? Krent lapai auksiniai ir leidžiasi tyliai. Ką žinai, ar yra... Ačiū, daina žodžiai čia rimtai? Kur mano bobo dingo? Tai jau čia ten, kur jinai riekavo, ten ir buvo jinai, blėt. Varam į pagalbą, varam padėti jai. Kažkas nutiko jai reiškias. Mano pana pagrobė, hebra. Mona merga, mono žmona pagrobė, hebra. Aš parvarau su Kelvinu. Daug pizdyti pidarasą mum palumpė. Aš irgi sakau, Greta, aš irgi taip galvoju, kad jinai ten ir klykė, žinok. Tai varysim geriau juos, aš ko dabar? Eik, tu na, o tu kur mano ir padla? Blet parazitį, na. Ta upė, kur jinai yra? Matau, gerai, tuoj. Eu, skaistė!
Skaistotel, mažylėl, kur tu esi? Kur man skaistoti ir? Nu nebėjant skaisti, jau su manim ką pradėjai būti, bet nesvarbu, vis tiek skaisti. Vardas toks yra. Skaistė! Skaistė! Kūro, ką Afriko kokio jaučiūs, na. Vilnas pagrobė ir nuvedė ten jį išprivartauti. Ne, tau nesakyk, taip, what the fuck, baig. Žiaurus tu, na. Tau reikia gydytojo pagalbos, na, kad tu taip sakai. Nebūk toks žiaurus, seniukai. Stop saying that, man! What the fuck is wrong with you, bro? Stop it! Skaistė, blėt! Ai, va, radau. Čia yra kažkas. Čia yra skaistutė mūsų ar nėra? Skaistutė. Laukit. Paimkim. Nėra skaistė čia, ne? Kas į tavo? Ko tu norime parodyti, ką? Kar skaist, kurva, padėjot, nakui? Mano žmona, blėt, pidara savo palumpė, jūs, kurva. Kari man žmona, ką? Nu, kurva, visą šans išgydysiu, na. Visą šans, kurva, sukaposiu, na. Mūt, kureks. Kažką lyg girdėjau. Pasigirdu. Ai, matau kažką ten. Kor! Kor ir! Mona, žmona nachui. Kas pagrubėt, mon žmon? Davins paren. A girdi tu? Nuopisa nachui. Ko čia žliumbi? Kor žmona man ir? Visą jūsą gentį aš išnaikinsiu, nušlausiu, blėt, nušlausiu, nu žemės paviršiaus. Nes mon žmon pagrubėt, kurvas jūs. Rimta, pagrubė, mon žmon. Tiek neilgai siobavo, ten hujova pajungiam seniukai, tai va tai turėsit idėjo kokio siobeku. Šaukit, nes nesu parsisiuntęs. Tai ta gartina, aš mėginau, galvoju, gal nupirkt naujas dalis, žinai, tada pakurt ant streamą, žinai, seniukai. Tu kažką, tipo, užkurt. Blėt, kur man žmona ir, na. Ja, natraukiam, jo, natraukiam žaidimoką. Maladėts, Zygmis, šaunuolis, įsitraukia į čatą, maladėts. Jo, šaunuolis, na. Negi nerodo, kur jie. Nerodo, seniukai, nerodo, tikrai, kur jinai yra, ble. Nu, tu suka visą gentį vieną iškinkiau, ble, ir nerando, kur yra jinai. Blogas ženklas, hybrite. Nu, gal atsiras, pizdum. Tus bobas į kartas neprognozuojam, jis pisau, na, pareušans. A gal tu žemaitis? Gedriau, ne, aš ne žemaitis. Aš esu turks, na. Iš Ispanijas. Ispans aš esu. Žydis čigons. Kaip tau atrodo? Tai aišku, aš žemaitis aš esu. Esu grina krajus žemaitis, neliumbai. Labas, Gedriau, beto. Sveikas, Mac Razerį. Labas, Laurinai. Zdrava, neliumbai. Zdrava. Ir kažkoks poppy playtimer, kaip ne, bet nežinaugi... Gal žaidės jis jau. Įmesk linką, pasižiūrėsim, kas ten per žaidimą, kas žaidimą seni. Patyrinėsim, gal kažkon išgimdysim su tos dalykas. Kažkon pavyzdėsim, žinu. Sakau, šiandieną toks chill streams, blėt, jautus toks biškio apsirgis, pisau apariau šiandien, jis tenksdavo per daug kardyti saisi, tai pavaibinsim. Kas norat pabaigti su manim, tai aš viskon suprasu, bet čia nesidraskys tikrą kur, ką beprūcina. Čia? Kažkas yra? Ai, čia, blėt, mano motociklas. Suka, kur mano boba yra? Kelvinai. Kas yra tau? Dirbti einina. Build. Finish the structure. Labas, man, tada. Let's be honest. Pabėgot, aš manom, tavęs išgazinai tu ją. Gal ir taip pabėgo, blėt, nu manęs, na. Tai grįž. Matys, kad šitą miškį vienai neįmanoma išgyventi yra, tai grįž pas manęs, viskas ok. Supras, kad be vyro neįmanoma gyventi, viskas ok bus. Jokau, nebūk. Feministės iš karto. Aaaa! Kaip aš apie mes be vyrų. Mes viską galim padaryti. Mes be vyrų stipresnės. Tai nepradėkit, aš jokau, žinokit. Jeigu kas neįsižeiskit, blėt. Okei? Tai viskas yra gerai.
Čia buvo bairis, čia buvo bairis. Čia surežisuota buvo. Galbūt. Ne, ne, neįmes čia, įmes į Discordą man geriau. Man bus patogiau žiūrėti. Okay, medį nukirtam. Noriu biškį paprogresuoti tam žaidimį, noriu susitvarkyti dalykus čia. Noriu pasižiūrėti... Noriu tą tvorą biškį damušti. Ir tada viduj ten darysimės dalykus, tai jo. Kaip laikaisi? Neblogai, seniukai, neblogai, ačiū tau. Kaip tu man tada laikaisi, sakyk man. Kaip laikaisi, senė? Gerai, gerai, gerai. Kertam meduką, mes kertam meduką. Gerai, okei, okei, nukirza. Super. Man tinka tik tikroviškumas šito žaidimo, kad jisai čia... Kai nukerti medį, nuo viršaus nukrenta, žiūrėkit. Kerti medį ir pareina iš viršaus tos pustinės žodžių. Nu lap. Lekiu PUBG, draugai laukia. Gerai butelkelė, ačiū, kad užsakai, lauksim sugrįžtant. Nepatogia kažką YouTube naudoju telefoną. Aš jums sakau, na, tik tokį žymę patogiau. Ja, aš jums relėtinu, mylėjai, aš suprantu jūsų skausmą. Bet nieko, ryto pakorsiam tik tokėlį irgi. Pakorsiam ir žiūrėsiam, kad čia ką bus, mylėjai. Galbūt ir ketvirtą dieną tik tokį streaminsu, nežinau iš tikrųjų. Nes aš negaliu perdėti platformą streamint, hevra, negaliu tiesiog. Negaliu. Irgi neblogai liuką baigiau. Ai, alaus šaunin, nice. Alaus dėjina, reiškia šiandieną. Da jo. Kas pareina čia? Okay, ne. Bet tai umpalumpiai mažiau vaidenasi, ne? YouTube patogiau per kompą ir klipinti eina. Aiste, klipint tu gali ir per TikToką. Viską tu gali ten daryti. Tiktais, nu, nesvaik. Sveikas, Aiste, kaip jai sekasi? Gerai, Klaudijau, kaip tau sekasi? Sveikas to be to. Umpa pumpa lumpei. Išjungi pesą, ne, plėt, gerai, išjungim gipesą. Aš tiesiog žiūriu, gal mano bobo pareis. Kam ta navigacija, medžio nematai, gerai, atsiprašau. Atsiprašau, gerai. O, jinai grįžo, mažutė, ne. Ant vakarą grįžo, jėzau, kur buvo dingus, panelį. O, kur ono buvo dingus, ką? Enam gold. Išmokė klipint per jau TikToką. Išmokinkit mumis kaip ir tai, aš nežinau pats. Labas, Tadai. Vienam permiegosim greit. Oi, blėt, išsaugom šitimą. Zdarava, patsanas, sveikas Cezarys, seneliumbai, sveikutės. O, darbuojas, vat, Kelvinas, kaip priklauso, matau, stato viską jisai. Žinojai, Vilniuje mokyklas sprogo, tai džiaukitės, kad sprogo mokyklą, džiaukitės, biški... Pailsėsit, atostogas turėsit. Na, o, a čia mūnai atnešė. Žmona jau žena, nu pat rytą pusryčiai į lovą. O, super. Tai jo, mažėl, aš suvalgys gabalioką. Ir tu šauk, daba tu šauk gera. Daba tau vėlė. Gera, man pateikia, labas, super, ačiū tau. Labas, mifikai. Šauk, nešausi. O tau nebasom kojam šalt, ai ne, nesabasom kojam. Turiu suvalgyti, kad nesupyktų. Labas, ksijų. Labas. Labutis. Bet pripažinkit, kad tik tokia ir geresnė kokybė yra biškė, ne, su streamais. Nes iš tikrųjų, man yra keista, kad YouTube yra delėjus 15 sekundžių beveik. Tik tokia yra 2 sekundžių ir delėjus. Va čia yra insane. Čia yra beyond insane. Ir kokybė yra žymiai geresnė ir taip toliau. Tai kaip supras, kūra, kas čia daro su YouTube man, blėt, pastaruoju metu, na... Žiauriai keista, ble. Nebeipis aš, na. Nutolinis. Ko tasai, kuriam ausis prapėdė daras... What? Man, what the fuck did you say? Kas? Klaudijau, suori, nieko nespartau, na. Nu, niek neįpisau, kad nusitim parašė. Tora medi da huja. Su biškium. Bukt. Žeptuvėlis kam. Jis, mar, gerata. Prašau, nesumušk mojose, gera. Aš pamirštu šių lankti. Teisingai sakai, reikia jokių žeptuvėlį neapsikraučia. Nu, bet patogiau žiūrėt per YouTube. Nu, žiūrint kaip, supranti.
Ir plus turiu subą, tai įdomiau iš karto. A, suprantu. Čia irgi subą gali nusipirkti, žinai. Bet jeigu turi jo vienoje vietoje, tai nesiūlau per visas čia vietas, žinai. Tai prasme, jeigu vienoje, tai vienoje, žinai. Nenoriu čia orientuoti visas vietas. Bet kokiu atveju tik tokia daugiau kontento dabar stengsiuos paduoti, nu tipo su live streamais ir taip toliau. Nes man pačiam yra kažkaip patogiau iš tikrųjų. Bibi žino kodėl, fainiau kažkaip. Bet ir negalim YouTube numesti, YouTube turim irgi mylėti hybridą. Turim čia kuo daugiau paduoti kontento, čia kad išmuštumėm irgi viską į viršų. Tai čia vidosus, čia jaučiu daugiau video pradėsiu kelti savaitę, hebra. Gal kokius du vidosus, nežinau. Vieną vidosą jau tik dabar keliam visą laiką. Kaip nenori pepedinio, dėl tavo intiko prastumo, per taip tokio mažesnį srautą išsintinėjai, todėl ir dėliai mažesnis. Bet supranti, Aistė, kokybė kokia matė yra tik tokia, tai tas dėlėjas, nu žinai. Užmiršau tavo draugelio vardą, kur jis už tave stato namą. Jis nestato namą, jis tvarko mano pečio dabar. Esmė tame, yra Kelvinas, jis yra Kelvinas. Esmė tame, aš galimai suprantu, kaip sutvarkyčiau tą situaciją su savo internetu, tai jeigu aš iškryčiau į miestą gyventi. Tada sutvarkyčiau savo problemą su internetu, o dabar tai niekaip neišėjęs, tai užpisa mane. Tai YouTube video geriau, pritariu. Na, tipo, jo, žinai. Pakort. Kaip nelaukiu penktadienio, kodėl nelaukiu penktadienius? Pipa-pa-pa-ra-pa-um. Einam iki vandens, ble, vandens man reikia. O gal aš turiu kišenį vandens, ne? Neturiu vodkos, turiu dachuja. Einam iki opelios. Gerai, kad prie opelio esam netvali. Atsigersim toj vandens. Eik tu nachui, what the fuck? Kada alaus, D? God allows. Dėkui Cezariu už 5 eurus, what the fuck, seniai, kodėl aš taip įsigandau, seniai? Ačiū tau. Nežinau, galiam susitarti. Nežinau, galiam susitarti. Blet, pizda, kai įsigandau donato, what the fuck? Sveikas, aš iš TikToko. Frofika LTU, sveikas, malonu tave čia matyti, labai malonu tave čia matyti, seniukai. Blebiškai aukštai čia tas vanduo, kurva žemai tiksliau. Kūra baigiam, uždustas čiuvas mano. Išgerkim. Skrisiam, žinau ką galiam, mes rasiam kelią. Nes draugui jums aimis. Nu viso jas, nes su tavim seneliu min zan zan ziran zan zombai. Seneliu mban zo za roza zomban zonzai. Tai smagu turėtų būti. Ble, dalausi piščiau aš. Žiūrėkit, valtį radau. The fuck? Čia dar valčiai yra? Ga? Da? Oh. Alright. Aš būnu pas tave tik tokia, bet mano nikas yra taip pasikeisiu, nes būtų geriau. Koks tavo nikas yra, aš nežinau. Čiūju, kad Kelinas tavo žmono dulkina, kol tu ne... Baik, senės, kai taip. Ir vėl prigersim, ir rytoj nežinosi, kur randuosi. Negerkit, kur vadarė mokyklą, jums reikia vaikai. Jukauj, senelimai, aš jukauj, matėdai, čia bairis buvo. Tai yra biškiai jaunestų pas mūsų. Į darbus tiksliau reikės. Na, ko nori pasakyt minei, ką? Nu ir galvinką. Nu ar ne žemaičios par... Gara. Kuo jis? Kertam laukom. Kuo jį davė kertam laukom. Ronka kertam laukom. Kuo yra... Nebėr. Čia kad tikrai nebegalėtų vakščioti. Matyti. Va, dabar man patinka. Maistas, gerai. Pavalgysim. Ai, mažutė, ką tu čia dirbi? Aš radau jos spotą, ble. Ei, jau. Čia lavonas kažkoks buvo, žiūrėkit. The fuck? Hebra, čia kažkokį secret atradau. Ei, what? Žiūrėk, virgių radau. Jau.
Ble, čia reikėtų hatą statyti šitoje vietoje, hebra. Aš žinot kodėl? Norit, aš jums vieną paslaptį pasakysiu. Šitoje vietoje žiauriai apsimok statyti hatą. Ble, kaip spigina į akis, eik tu nachui jau už piso. Dėl to, nes tie umpalumpiai pidarasai bijo va tokių vietų, suprantat? Jiems yra sunku čia užlipti, jie bijo vandens. O mes į vidurį vandens pasidarysim gerai, bus aišku, tik tai sparkės plok, kas yra užknisant čia, bet nieko, pasidarysim vėliau. Sveikas karka, ooo, Cezarį, dar kartelį. Sakau alus gerai, tai, asmeni, žinot, kaip ten sako jaunimas. Susirašyta, ne, seniliumai, ačiū tau už pitakėlį, surinksim gal 3 eurų šiandien, what the fucking insane, važiuojam. I mean, iš kur tu esi, iš Klaipėdos, ne? Taip noriu 100 gramų, bet negaliu nesiryti darbą. Esame liumbai, šok, pohu, nebus blogiau. 200 gramų jau apmastyti gali, bet 100 gramų jau pohu dar. Šis kaip miesto nuosis, jau vis norėjau gerti. Kodėl tavo žmona taip elegantiškai vaikšto, dėl to nes yra mano žmona. Mes esame elegantai, supranti? Mes esame iš kilmingųjų šeimų, supranti? Mes nesipisnėjom. A čia šiskėliau? Čia šiskėliau ką tik, žiūrėkit. Nu, piskite. Nepavadinta, ačiū tau labai už subscribe'iuką, miloji. Ačiū tau labai ir sveika prisijungus prie kanaliuką. Welcome. Kam šnekėti čia, tokiai šnekėti donatis galima. Yep. O ką, o nakui? Padunėti, na ir visio. What the fuck? Bro, the hell is going on, man, the fuck? Čia kažkas bando ties inflartuoti Simona namus, pašol pestėkit, umpalumpė pidarasa jūs, kurva. Jo, tai iš tikrųjų, vat, už lygiai minusiuko, nu jo, mažiau nei mėnesio, tai išleis naują klasę ant Lostarko, tai irgi bus toksai atskaras kontentukas, irgi YouTube'ai kursi, ne tik tokio. Pakursim tokį kontentuką su Lostarku, visai laukiu, šiaip prisimenu dabar taip, kad jo, bus įdomu pažiūrėti, kaip ten seksis. Po to komo, nes man biškiai tai jau komo, oi. Aisti, renki streikus, tik tokia, Snapchat'e, ne, nerenku, iš tikrųjų, aš labai apskritai yra tai tą Snapchat'e einu, nebent draugelį nusiųst, kaip tūlika šikų su pimpalu savo. Jokau, nesinčiu, subinę Max galiu nusiųst. So, nesinčiu, nieko, okei? Jis sunkiai vaikšto dėl to taip, kad kelinasi. Chill out, okei? Kodėl jis mane taip skaudina, okei? Ten yra mano žmona ir apie mano žmoną prašyčiau pagarbiai žiūrovui. Pagarbiai apie mano žmoną, prašyčiau, okei? Bus ir toj tik tokias streamas, bus streamukas ir toj tik tokia, taip. Ir rytoj turiu staigmenę, kurią pranešiu rytoj per TikTok, aš šiandien nieko nesakysiu. Tik rytoj turėsiu pasakyti tą dalykėlį. Taip, tai jo. Galimai. Papasakosiu savaitgalių planus rytoj per streamą TikTok'ą. Ką planuoju daryti, turėsiu biškį jums staigmenėlių. Dangi esat nerealus, tai aš turiu jūs maksimum ir mylėt karočių už tokius dalykus, pizdana. Čia aš turiu atiduoti max. Kuo daugiau. Nu visą... Butelį iš širinų. Nu, ble. Aš tai sunkiai seniai tikiu, kad tu ble dalų geri su traktorio nuotraukos idėjas iš simuliatoriaus. Kiek tau man tai metų yra seniai? Nepyk, aš labai esu realistas kartais. Aš negaliu tiesiog sutikti su žmogum, kuris susidėjęs tokią nuotrauką. Nepyk, no offense, but still. Kiek tau metų seniai? Kada rytoj streamas bus? Apie 5-6 valandą bus streamas tik tokia. Elinas darbojas, babika mano irgi užsiemas, darbojas, kažką daro savo. Suprantat, vyrai dirba, moteris ilsės, visą laiką taip yra. Mūsų moteris yra tinginės, jokau. Kol tavęs nėra, jį yra... Nu, Greta the fuck is... Prašyčiau, gal pagarbiai su mano žmona. Sorry, pavėlau, užmiršau, viskas gerai, kaip galima užmiršti? Taip tu taip galėjai, vykutė? Kaip tu taip galėjai su mane pasaut, nu? Kaip tu mane galėjai pamiršti? Tu manęs nemyli? Tu mane pamiršai? Įskaudinai man širdį. Moteris įskaudinat mane, nachu.
Labas, Kotryna. Oi, labas, Kotryna, malonu tave čia matyti. Tikiuosi, tu čia ta pati Kotryna esi, jo. Labai malonu tave čia matyti. Prisimenu iš TikTokų galimai. Vieną kartą tai brauki keliu, na, neprisipisinėkit, na. Vis tiek, kurvai prauki, aš nebegali pasitikėti. O, Cezariukai, Cezariulium benzenzenzeliumbai. W in chat, mylėjai. Sveikinam prisijungus prie šeimos narių, mylėjai. Mūsų mielai Cezarį. Liumbui, sveikinam. Kebarais jau žinot, ką daryt. Double in chat, mylėjai. Double in chat, kad šiandieną mūsų Cezars prisijungi prie šeimos narių, na. Myliu, bet. Vėl tas beta, ne? Ta pati, labai gerai, labai džiaugiuosi gerai. Nebespėjai, labą vakarą, Vaida, labas, Vaida, nebespėjai perskaityti, jie smerka. Rūta, chill out su tais pe... Vaik, tu na, Rūta vėl baisiai pasikūrus. Gerai, supratau, W, viskas gerai. Okei. Okay. Aistis, sakė, kad jis bus tik tavo... What the fuck? Į mano žmoną yra, kokia draugė, blėt. Vam 5, reik pasikeis... Ne, tu ne, no offense, nu, aš tik taip, žinai. Paklausiu. Okei, enough, užtenka, Rūta, chill out. Rūta, nebematom nieko. Nu, chill, sako, kaušia. Kaušaliesi, nu. Kaušalion zanzamen zanzanzaliombai. Kerta medį, kap deimaris. Nu, praktiškai pusę miško iškirsiu, kad uolą turėčiau. Na, ko papėsit, na. Man tėvas arbatas buvo padaręs, ble, pamiršau apšieną. Žiūrėkit, kaip skaniai padarė. Oi, tu na, oi, god damn. Panas, palaukit, prasistė. Simutė, Kotryna, sveikinam prisijungus prie šeimos narių. Holy shit. Dai! Very good. Sveikinam, mielosios mūsų. Double in chat. Va čia tai jo. Kaip skaniai padarė. Saunuolės, blevo, what the fuck, ačiū labai panas, kad prisijungėt. Labai malonu. Double in chat, paspėminkit double in chat. Žiūrovai, jūs žinot, ką reik daryt. W's in chat. W's in chat, na. Už abi W's, taip, už abi. Panas, po manęs. Nu, aš tave pasveikinu, Cezariukai. Cezariulumbem, benzanzanzaliumbai. Kas man yra žie su to kūro kalbėjimu? Tokiu goof ass shit, na, you know? Jei! Eikite, nahui, nebespaminkite. Nu, ko tu verki tiek? Viskas yra gerai, mylėtis. Nu, viskas yra gerai. Skanėta arba ta atrodo. Aš jums sakau, kad žiūrė skanėta atrodo. Tikrai buvo. Ir dar dalykėlis, mylėjai. Esmė tame noriu jums priminti labai svarbų dalyką, kadangi mes turime ir savo remėjus. Aš jų negaliu jums, kaip sakant, nepriminti, kas par mano remėjai. Tai noriu priminti apie nebą. Jeigu norit nusipirkti pigiau žaidimų, pigiau įrongas visokių, gail vibratorių nepardavinė, bet nesvarbu, ar kažko tai ten kompiuterį, ten kažkokį dalyką, tai ir linkiu, kas po mano vidosiuką, po streamuko, ten galite rasti linką į nebą per tą linką, gausite procentų nuolaidai, nu tipo ten pigiau bus. Kad suprastumėt konturumenį, viskas gali. Baisu, ar nemašysiu šimčiai žiūrėti, ar nebaisu. Bet kaip skaniai geriau aiktų, na, visuari. That was so good. Papa, skaudiš po vakarą aiktų pėsti. Kažim.
Naudokite nebą. Naudokite nebą, jeigu jūs norat būti protingi, o ne bepročia. Naudokit nebą. Ir pirkit kuo brangesnius žaidimus, nes man 5% paremų jūs nupirkėjom. Papšinė, ko aš tai neuždirbu, bet tiesiog man patinka tokie saitai ir aš labai džiaugiuosi, kad galiu juos, kaip sakant, paremti. Tu man jau patinki, pabiški. Damn, Justai! Justai! O tai tu mane nurengt nori, tipo? I'm sorry. I'm no gay, okay? I'm no gay, okay? Na jau ką, suprantu, ačiū to malonu. Blet, tu be šiandien rodė prigėrės, kad pesa tris kartus padė reklamas, kurių negal praskipinti. Baigęs už ir užkrešė. Ai, YouTube šiandien prigėrės. Ant biški, YouTube's biški durinu. Onda YouTube's vis laik durinu. Kaip tą moterį prisijaukinti? Gal prisijaukinti su... Tu ir kelnes turėti didelį telefoną. Ne, tą moterį kaip reikia prisijaukinti, tai tiesiog let it flow. Žinai, leisk savo dirb prie savo sodo, pidarasinkį ir pati ateis pas tave seriai. Viskas gerai. Kelnes dabar į ją... What the fuck, Greta? Kelnes dabar ją į tvorą atrėmės ir kol tu kerti... Greta... Bet, nu, Jesus Christ, nahui. Not gonna lie, ar kadais ir man patikai. Ai, what? Čia, iš... Kaip čia veikia viskas dabar? Mikrofoną nuvertė. Atsiprašau, žiūrovai! Atsiprašau, kad užreikėjau. Blet, eik tu, na, jūs pastabus, na. Nepastebėjau iš to bairio, geras pizdana. Sako, pastaisyk, graf. Vos girdėm. Sorry, hell, sorry. Viskas pirsta šiandien pas manęs jo. Gerai, einam į žaidimą atgal. Eik tu, na, kaip aš nemiriau dar. Umpa, pumpa, lumpiai. Per geimą, kaip ir sakėt. Nu, tai sakau per geimą. Bet taip ir reikia sakyti. Kaip kitaip. Gerai. Iškirst medžią noriu kaip normalus žmogus ir galėsim pastaryti čia viską normaliai, mylėjai. Opa. Jeigu mylėjai dar laikiuk nepaspaudėt, tai spustelik. Nes dabar būt pats geriausias pesam padaryti, kur medžius kertų. Kapokna! Ablamukai tie. Bliu, bet kaip sviečia ta saulė, tai aš nematau nieko, na. Kodėl taip spygina? Okay. A pastatė jis tą pečią mano. Jis jie vėl užstrigo karočią. Žiūrėkit. Bliu, buginas į kelinas hebra šiai be bairių, na. Laušiu tvorą. Padarysiu čia įmą. A čia eina išlaušiu tvorą. Kas yra keliūnai? Ai, jam reikėjo įpis, ne man. Sveikas, brolis, sveikas, easy, sveikas, įniliumai, kaip laikaisi. O, mėnesinės eibiškiai prasidėjo. Ai, ne, čia, kur vėl pojas. Aš turiu pasakyti, kad kuo toliau, tuo mėgstamiausiai sudibiris leikia. Ai, jūs tai, labai malonu girdėti. Liamu, už tai ir užgerkim. Ačiū to. Jo, hybridė Discord'e vyksta giveaway, kur dabar norėčiau jums apie jį irgi pranešti, kad prisijungia į Discord'ą, galit sudalyvauti Discord Nitro giveaway. Tai nemokamai galit laimėti, o mūsų Discord'as yra čia, mylėjai. Čia yra mūsų diskordukas, tai vat galit pasijungti ir. Žiūrėkit, aš jums parodysiu, ką aš turiu minį. Blet, nerandu, na.
What the fuck? Kur dingo? Ai, vardu. Va, žiūrėkit, mylėjai. Čia yra Discord Nitro giveaway, tai galit prisijungti ir šiaip sudalyvauti. Ne tik yra ir Halloween dar eventas, jeigu norit, galit pasižiūrėti, kas čia yra. Bet šiaip, labai draugiška kompanija, labai draugiška bendruomenė. Tikrai visus rekomenduoju čia prisijungti, visiems rekomenduoju. Jei neturit draugų ar norit su kažko pabendrauti, čia tikrai rasit su ko pabendrauti. Jeigu neturit su ko išgerti, patikėkit manim, čia tikrai rasit su ko išgerti. Aš jums pažadu net, na, aš pats esu pijuks. Aš pats žinau, kaip čia veikti visą dalyką, žinokit, aš pats kontroliuoju tos dalykus, tai žinokit, patikėkit manim. Čia geriausia vieta, kur galit pripėsti. Pradėjo, mylėjai. Ištami žaidimą. Ir veizam. Ble, labai šviečia saulė, šiukai šviečia. Padėsiu kelinai pastatyti, nes biškį užsismaukęs, jis biškį čia pas mūsų yra. Aš jam padėsiu. Vaflis, ble. Vaflis, ble. Ok. Už pesą kelių nulaukti, kol išgriausiu ir susimaisti žmogus, ką parėti. Jo, konkrečia. Konkrečia, sen, konkrečia. O, vienas savo. Tokį dirklį tą gerklę mano kūro palikus jau yra, eiktų, nacho, nesuprantu. Matei, ką atsinčiau į Discord apie Forestą, gal padės. Ką tu atsintai, man seniukai? Kur tu, man į PM atsintai, ar tu kažkur atsintai kitur? Į serverį ar į PM? Blet, vasarą būtų tema pakartot. Ble, vasarą būtų faina, jo. Bet da vasaras greit nebus, tai žina. Nėra kur susvaikt, laba. Reik prisitapatinti per dabartinį situacijas, kad į žėjimą, kad į šalta, kad bus nepatogia. Ir kuik apie kuik pirti, tai galvoj, žina. Tai tik po kažkom kitom sumastyti. Į pėmą neprašė. Ok. Supratau, seneliumai. Zap, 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 zap. Za, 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 za. Eina sau, eina sau. Nes tu ton mediką, aš te žinau, kas kelinai bėk reičiau. Tu iškursim čia, vat, bus, vat, hebr. O, vieną bereikia, grinai, vieną bereikia. Gerai, gerai, lėkiu gimšio švesti. Gero streamą įstelio. Profikai, ačiū to labai. Gero tau gimtadienio, smagiai atšveskit, užbaliavokit kaip reikalas. Ir ačiū, kad buvai, dar kartelį lauksim sugrįžtant kituose streamuose. Viskas padarėm. Žaunuolis kelinai. O čia galim dabar kurt kažką daryti su jo, ne? O tai ką čia reik su jo daryti, sorry, kad taip užraugiau baisiai. Jaučiu, čia reikia užkurt tą laužą, ne? Tuoj. Kur čia tas dabar yra? Kur čia tas mažasis laužiukas? Kur čia jis yra? Ek tu pešt kūro nematau, pešt dumble. Jo. Kiek palaukit mes turim? 25 turim. Tai hebra, surinksim šiandien 3 eurų gaulą. Važiuojam, mylėjai, važiuojam. A tu ją prisiaukinai skaistę, Amanzylą, taip miloja, aš ją, nu jinai prisiaukinau aš ją, žinai. Davai, nu gult, nesryti darbą, o gadas, dabar tai išrašau senį, kad tau nėra 2-5 karočių. Tau į mokyklą rytoj reikia. Jokai, pailsiek, gerą tau darbą. O kur laužus? Špės, kuru. X, pakeiskim maudą. Okay. Shit, man. I can do some good stuff, you know? Čia vat kaip rodo, statyt hatą galim, dar mylėjai. Iš akmens galim daryt. That's good.
That's good, that's good, you know, that's good. Ar mano mikrafas nebeturi to, kur... Spanak, mikrafas yra pasienęs. Pizda mano mikrafai, Hebra yra svarė, žinai. Nu tai mano mikrafai pizda yra. Reikia naujo mikrafo man kuruo. Laiko prisijungo, laiko prisijungo. Bliu, rimtai man reikia naujo mikrafo. What the fuck, pizda mano mikrafai yra. Pavargo, ne, bičiukas mūsų. Kap tavo skaistelį laikos, tatuokį nustabiausi ir išsirtiniausi. Gerai, ant laikos, ant fainė laikos. What the fuck? Gaulo temą pakeisiu. Davai pakeisiu, nahui, gaulo savo jo. Kad, ble, reik mikrafą. Pizda mano mikrafą ir iš tikrųjų. Ir tik tokia jaučias, na, kai streaminu, ble. Noriu nusipirkti gerą, na. Tas mikrafas šiaip yra brangus, kurio aš noriu, na. Jis kainuoja apie 300 eurų, na. Tai ten, kur visi tie begėdžiai naudoja, aš pamiršau, kaip vadinas ten jisai. Tuoj parodysiu, kas per mikrafas, kroč. Nes, ble, ten... Pizda, iš tikrųjų pradėsiu rink gaulą ant to dalyko. Nes reikia, na. Tuoj pasakysiu, koks. Bitch, man konsolė šio rodo, kur va debilai jūs, na. Kenai. Kenai. Oh, gonna see. Pomtas pragyvenimas arba mikrofonas būtų. Ble, jo, na, man kontentas pirmoje vietą. Ble, nerandu, eik tu, na, tu. Tuoj surasiu, na. Surasiu aš tuoj. Radau. Čia yra šitas mikrofas, jisai vadinasi... Šiūras, jie. Yeah. Papžia 400 kainuoja, nesvaikit, kur va čia kai jis tiek kainuoja, ble. Tuoj parodysiu jums, na. Tuoj, na, žiūrovai, mano mylė. What the fuck? Senukose radau. What the fuck? Kodėl toks brangus, kurva? Tai nebepirksiu, aš jau pisavą pareuna. Bliat, aš maniau, kad jis biškiai pigesnis yra. Čia žiūri brangu, na. Žiūrėkit, Hebra. The fuck? Look how... The fuck? Nu čia šitas grinai yra podcastinis mikrofas. Tai. O kaip jisai pasijungia čia? Jaučiu, reikės šitą ir pasiimti. Bet nesąmonė, kurva, tiek mokėtų už mikrofoną, nei gyvenimą nemokėčiau, kurva. Bet jaučiu, blėt, mano balsas būtų kaip nežinau, kuo, na. Au, iš lietų leidys į saulę. Ir skaistę sutriu. Ok, taip. Tai ryt, kai bus streamas per tik to, kad gal galėsi palaukti ir nesakyti, ko norėsi ryt pasakyti svarbus. What? Timai, nu, gal spėsi, aš nežinau, gal spėsi. Nuo pat pradžio jau bus informuoti žiūrovai rytoj. Ir aš papasakosiu, kas rytoj vyks. Bet dabar sakau, nežinau, jaučiu per brangus. Bet žiūrėkit, aš turiu dar vieną alternatyvą. Game room'e aš žiūrėjau iš tikrųjų. Kas padės prašys, kad paraidę parašyčiau, tai va čia mano paraidė, na. Nėra, nežiūriu pornuškės, okay? Nežiūriu pornuškės, okay? I'm not that guy, you know? I'm not that guy. Įrangą žaidėjams, stoja. Man reikia mikrofon. Va, žiūrėkit, šitas variantas. Šiam 9 eurai, na. Čia yra realiai ten to mikrofo tokia padielka, na. Šito mikrofo, blėt, mažasis brolis, na. Bet jis kainuoja šiam 9 eurus, na. O nesupistus 400 eurų. Pašol, na, kurvo. Kad aš mokėčiau kosmosą kažkokį, blėt. Ir atrodo gerai šiaip, jo. Šitas better look. Nu, tipo, ką aš žinau, tipo, aš kai domėjausi, tipo, intikę. Šito mikrofo, tai jis tipo achujienas yra, tipo geras yra, nes yra visiškai naujai išleistas.
Tai gal pipi žino, nes plėt, nes hebra eiktų nachui, čia žiauri brangus. Jaučiu, jis yra be stovo, ne? Jis jaučiu, yra be stovo, jo. Kas čia eina? Šiuras, juoda, daina. Do you want to feel like a little bitch? Do you want to walk around all day knowing that you could, but you didn't? Come on, you bitch! You're scared coward! You need to fucking work harder. Come on! Get it! 17! Yeah, move me, son! Get it! 18! Move me, son! Get it! 19! Move me, son! Yeah! 20! You got to come on, man! 21! Sup. Tiesiog sup! Tiesiog sup! What? Ei, tu nakui, hebra, čia buvo nesveik. What the fuck? Yo. God damn. Nu ir nakui, čia senė buvo senė. What the fuck, Laurinas. O taip, atėjo pasisveikinti. Senė liumba įstojos, nakui, kur va. Yo. Let's go! Seri, labas! Labas! Holy shit! Ačiū tau labai, god damn! What the fuck? Va taip, Laurinas atėjo nachui, va taip, blėt! Holy shit! Aš esu dabar 40 atsispaudimų skolingas dar be to. Uik, tu seneliumbai, nesitikėjau, va tokio bairio čia iš tavęs, what the fuck? Senai matytas ir pasirodė va taip, karoči. Keičiam jo antros vieto pataisimą. Čia yra... Laurinas yra karūnos seekeris. Jis net neseekeris, jis yra gimęs, nachui, karaliu. Būt pas mane streamena, jis yra gimęs tam, ble. Oho, labą vakarą, kas čia per efektą? Jaučiuosi kaip holivudiniam filme. This is your job, baby. Tai va, eik tu, nachui, net užkūrė su tavo, ble, Goginsu, pizda, nachui, senė, užkūrė, atrodo, papjausiu mešką toj, nachui. Let's go, nachui. Ok, palaukit, aš turiu dabar padaryti 40 atsispaudimų, kadangi tu čia šovei man kosmusą. Ir aš negaliu nieko laukti, nes man čia Goginsas dabar galvoje prasidėjo. Jo ketvirtadėlis mikrofono yra, blėt, tai gal anšiūro ir renkam? Holy shit, 125 šiandieną, damn. Wow, labas Aivarai. What the fuck, tai viskas, pirksiu naują mikrofą, pideri, girdėjai, nachui, pirksiu ir nachui naują, tave šūdžiau tu kurvo. Kurva, užpisais mane. Kai, matėt, kol kalbėjau per streamą, jis nukrito, kurva. Nu kaip, plėt, kaip senelio pimpalas yra. Nebestovi, kurva. Nukrenta, na, jom viegrus jau reikia, na. Atsispaudimų taimas dabar. Jo. Ok, mylėjai. Važiuojam. Ai, pala, aš jį nusimyštų. Ok, kol Jėgeris prižiūrėjo čia situaciją, švarau padarysiu, tuoj varysiu padaryti 40 atsispaudimą, o jis pasisveikinkit su Jėgeriuku. Sakyk, miau, say miau. Can you say miau? Can you say miau? No? Say hello. Koks yra? Atsigavęs yra pagaliau. Painuolis, palaik, aš padėsiu čia, kad jis būtų. Atsigavęs yra, buvo biškį apsirgęs, tai biškį atsigavo pagaliau. Sveikeliu, mizas, zentas mano. Gerai. 40, eik tu na, kaip senai bedariau. Ir da, kūro vakar krūtinę dariau, jis jokaujat, blėt, hebra, what the fuck? Parazitai, blėt. O, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, nuolika, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, šešiolika, septyniolika, aštuoniolika, devyniolika, dvam, vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, jums septi, mašta, dėjai, trim, oh fuck, kaip skauda pridėdė, trim vienas, trim du, trim trys, trim keturi, trim pe,
trim šeši, trim sep, trim aš, trim dėl. Ge! Holy shit. Ok. Senai bedariau per streamą atsispaudimus. Kas yra fucking insane. Okay. Vakar krūtinę dariau, blėt. Kaip skauda. Be good. Yeah. Dėkui to Laurino už 100. What the fuck, nustebinai mane. Ačiū to labai. Say hello, motherfucker. Can you say hello? Damn. Yeah, gerai. Nematysi, jam paėba tyra. Jisai į maistą kažkokį žiūri jaučiu. koks gražas vaizdas. Pagaliau žiūri į kamerą. Šampa, man. Pliusinis apšilimas. Pliusinis, ble. Tai standartiškai hiposas. Nuojas idėjas, klavas vygeriukų, aha. Koks apžėlės, jis yra ilga plaukis. Smaišytas su lūšim kažkokia ir... Eik tu nakų šertis pradėjai. What the fuck? Pradėjai šertis? Good shit. Nustebinai, wow. Blet geras, nes tikėjau visiškai, kad tokį sound efektą išgirsiu. Buvom išgirdę 50 eurų donato garsą, kai butelką padonatino. Ten irgi geras buvo. Bet šimtuko, wow. Geras. Laurinai, tu gal žinai? Papasakok. Mažiauriai skauda krūtinę dabar. Vakar baisiai užpumpavom, vakar baisiai treninkį turėjom. Kur tavo mama? Tu mano mama įsigytėsi, tu mano mama įsigytą. O kur Letim Cook? Tai Laurinai, Letim Cook yra 50 eurų donato, jo. Jo, va, tas ir yra. Tu gali, žiūrėk, pasirašyk. Žiūrėk, aš tau parašysiu. O tu žinojai alertus, ar tu tiesiog sugalvojai? Išaut. Čia kažkodėl rašo... Gerai. Aik tu na. O čia su to stovu įeina. Prekės atsiklaręs. Tai naivino gali atskirtas. Nepiskit protų. Kodėl brangus jis toks yra, blėt? Ką? Nesąmonė, kurva. Ką, į tečią gal pigiau? Šitas 4.8. Eik tu nahui, koks brangus, blė. Aš žinau, kad kažką padaręs, bet daugiau nieko. Supratau, siniukai, supratau. Holy shit. Papažiūrim, skelbiu, ar yra gal. Yra, žiūrėkit, naudotų. Žiūrėkit, yra naudotų, po 108. Biškiai daužtas, matau, čia yra. Tai pokui, naudota geriau. Naujas nenaudotas original... What? Čiuvas pasakė, kad naujas nenaudotas. What? Aš jam tuoj paskambinsiu, kurva, sakysiu, debilas tu, kurva. Pažiūrim. 300. Nu čia gal ir naujas, bro. Bet hebra nėra stovo. Jūs norit pasakyti, aš stovą turiu atskirai pirkt? Čia irgi kurva, čia eik tu nahui, čia hebra žiori brangiai gaunas. Žinot kodėl? Nes man reiks stiprintuvą nusipirkt, reiks stovą nusipirkt. Ble, čia yra žiori brangus, tai nelabai apsimoka, nahui. Šiuo geriau kamerai investuočiau tiek daug, bet mikrofonui negaliu savo leisti tiek daug. Einam į Claypro dar. Ten dar turėtų šiai būti tie Elgato mikrofonai geri. Jeigu bus. Nu, Elgato yra tema, nahu. Elgato paimčiau, kurva. Tai gal jam prieš fotkiną nugriuvo? Kas nugriuvo?
O kas, jeigu 200 eurų kažkas įmestų, tai jau 100 pėmų atsispaudimų? Nebuvo tokios akcijos. Nebuvo tokios akcijos. Jo, Elgato reikėtų vėliau pasižiūrėti. Nu kur aš tas pra? Tai neturėjo daryti pėmų atsispaudimų. Aš šiaip buvau 40 padaręs, bet čia matau 50 rašau. Nežinau kodėl, bet turi būti 40. Elgato Wave 3. Šitą? Ai, nu, nes Wave 3 yra naujausia jo. Naujausias yra Wave 3 jo. Bet tam pidarasu reiks stolo, kurva. Pasižiūrim. And this is Elgato Wave. Esu matęs šitą. Today we launched the Elgato Wave 1 to micro plug-in internal pop filter to... Nes dėl to yra publikas naudojo. Now, you might be asking, do I need an external pop filter if the Wave microphones have an internal pop filter already? Well, while the internal pop filter does allow our Wave microphones to prevent plosives better than differences. Aš šitą žiūrėjau vidosą, tipo jo, tas trečias yra geras. Ir tu tą trečią gali sujungti su... Su ne tik, kad būtų fucking USB, bet ir gali ir pat pajungti normaliai į tą visą sistemą, o ne? Ne? Jo? Kaip čia dabar? Galit priartinti, prašau. Neina, net priartinti zaibys, kur va, ačiū jums, nachu, labai. Eik tu, na. Savo laiku geriausias yra, okei, okay. Nu, okei. Okay. Bandai išsisukti, man atrodo, kaip suprast. HyperX squadas, šiaip zaibis mikrofonas irgi pats naudojo. HyperX. Ai, mačiau. Nu jisai, gal ir geras yra, jo, aš nežinau. Suspalvas visko. Gal ir geras, gal aš tai nežinau, seniai, vat prad. Bet... Jo, nustebino, išmušė iš vėžimą, nes to 100 eurų. Wow. Insane. Nu, blėt. Čia yra 2.9, blė. Tikrai čia ne naujas, ką jie čia pisa protą, ne. Ai, šitas tai naujas yra, jo. Ir supirkimo dukais visko. Čia nusilaužytas. Estelo garino, va? Negarino aš, what the fuck, koks veipas dar domai. What the hell? Hebra, čia mikrofonai, ne veipai, what the fuck? Čia mikrafai, hybridė. Nu ir va šitas kurva yra. Bet jis taip pigiai kainuoja, kad biškai, blėt, netikiu pats, kas čia yra per chuinena. Kodėl jis toks pigus yra, blė? Ką žinau, kai Pestelo, jis rimtai garina, bet čia nusišnekdo. Blen, negarina šie, bram, nusišnekėkit. Spa? Mėgoti einėjau? Spat. Lorinai, tavo klatūra bėg čia. Nu, toksai kur, atrodo žiauriai šiaip gerai. Sustovus, visko yra ir taip toliau. Patogus, gali užsimutinti, ble, bet, nu, bibi, žinu. Jo, apšneka, biškai nesąmonės, bet viskas, okei. Spustelkit laikiuką to pačiu, kol dar nes paspaudė kai kurie. Nes patikėkit, būtų dabar pats geriausias momentas tai padaryti, mylėjai. Nu, blė, tai aš nežinau, kur va čia. Tas Elgato gal ir zaibys. Čia Wavelinkas net yra, įsivaizduojat. Ir va, žiūrėkit. Ai, čia visur kur jungiasi, ne? Toli gražu, kaip mano klaviatūros lygio. Bet ten irgi buvo nustatyta klaviatūra, mačiau. Tas sulūš su mano užmuši žmogų. Ne, seniu, taigi ten buvo, žiūrėk. Ten buvo irgi buildinta, seniu, žiūrėk. Ne šita. Ai, ne, gal nebuildinta. Nes man tas laidas, supranti, va tas laidas man seniai atrodo, kad čia yra... kad čia yra, blėt, jau, žinai, jau grinai buldinta, nes pastais toks paslaidas buvo gyro senė. Tai atrodo sunki tokio, bet dabar, kai pasižiūrėjau labiau, tai gal atsijėm žodžius. Spausk shift ir pilytės rutuliuką. Ai, šitą? Nereikia shift'o, tiesiog užtenka rutuliuką. Ai, supratau.
Nereikia. Aha, pasižiūrėjau, aš irgi, kad ten plasmasinis keisas. Jesus, nahu. Blet, bet tai šiauriai brangus, nahu. 209 eurų, na. Ir... Stiprintuvą pažiūrėm, da? Čia katalogas. Kaip yra mikrofonas, stiprintuvą reikia iškodėti? Nežinau, karočiu. Žodžiu, čia paskui reikės pasižiūrėti. Wow. Ok, grįžtame žaidimą. Nebiausiai smokykim, tiek baisiai hybridą. Grįžtam į žaidimuką. Mano mėly žiūrovai. Ką mes čia turim? Aš galvojau, kad tik tokio laivas bus ir laukiau. Ne tik tokio, Kamilio, o čia bus laivukas. Aš tai antradienis ir ketvirtadienis darau YouTube streamus. Jo. Žaisim organę. Sigutę. Sigutę. Dar vienas kartas. Na ir sužinosi. Buvom sakę. Buvom sakę Sigitą. Sigitą! Sigitą mes buvom sakę, kad šiandien nežaisiam kurva tom... Atsiprašau. Kartas bėgš, padarniuot aš. Gerai, lauksim sugrįžtant, Kamilio. Ne, neiškirskim visų čia. Kur mūsų medžiai yra visi? Einam, čia dar biškai apsitvarkysim. Prie mane laužo, aš rimtai jaučiuosi, kaip sirgčiau, kurva, what the fuck, na. Tas toks galvos klausimas yra, pizda, ok. Sigita, tu mano nervus jau mėgini šiandieną. Skaistė, juk matėt ką tik. Čia yra skaistėte mūsų, žiūrėkit, mylėjai. Čia. Va, mūsų skaistėte yra. Hello, baby. You look beautiful today. Gerai. Man reikia savo vežimą. Kur mano vežimas yra? Ai, va, mano vežimas yra. Susikrausiu čia viską. Bum, bum, bum. Gerai. Sukraunam visko. Jum dar du pasiimsiu per rankį. Ir varam, vežam. Reikia tvorą bent biškį damuš čia nekiek išeina. Žinot. Va. Rodo tą inventorių, bet nelabai tam pažiūrėsim. Žiūrėkit, kas ten, ble. What the fuck, palaukiu, pastatysiu, kad jis manęs parpulti nori, ne? Kur mano krivis, na? Žiūrkė, kurva, ką tu čia dirbi? Papa, tik iš pampi. Išsigandau, jau galvojau, puls mane, na. Čia apstatom. Čia apstatom. Nu, lygybė, lygiai čia labai nėra, bet... Tinka. Jeigu čia baisaus. Nusiplauk kirvi. Ne. Man puošia. Man puošia kirvi kraujas. Ok? Kirvis puošia kraujamas. Supranti, man patinka. Čia. Pim, pam, pam, para, pam. Ateik, keliam, ateik čia. Kam. Turiu aš tau uždėti kelinai. Ateik, kelinai, čia! Ateik. Ateik čia.
Dar vienas, pažiūrėkit, ten tiesiai yra, plėt pindarasas. Žiūrėk, senelimai, nuėk man parnešk... Get some logs, okay? Parnešk man medžių. Labas, Amy, labas. Oh, what the fuck. Daužo mane, kurva, kažkas čia šiandieną, ble. Nei, pasukas man yra, na. Pasidariau tuos atsispaudimus iš karto, mane išmušė, ble. Okay. Gerai. Krauja pošė kirvius, tai aišku pošė kraujas. Krauja kirvius. Labai teisingai išgirdai. Ko čia, ką tu čia blogai išgirdai, pasakyk man. Viską tu čia gerai rutytė išgirdai, na. Viską tu gerai išgirdai, tu nieką blogą. Blogą tu neišgirdai mažiai ir viskas į gerą. Kokia raugal. Mėgėjas yra kur mazga, tik to žodį išvarskį daug įskait. What? Eimi, ką turiu mini? Ką turiu mini, seniukai? Tim, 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 tim. Reikia padaryti įėjimą. Būtų, vat. Na, gerai bus. Na, viršus tarkysim. Mėgėjas. Na. Nori mane patrolinti. Eimis gėjus, tipo? Lygia tai tikrai, kad nėra kur tau... Lygia tai tikrai nėra kur tau galčioks. Es paleiks Lietuvų. Matai, aš savi meškų nuskridau, nusileidom, nukritom. Tai, žinok, čia... Be galčioką tikrą lygą neišės. Zapt. Nu. O, kurva. Zapt, viršų, viršų, gerai. Bakt. Labas, įgidėjau. Zdrausinikai. Gerai. Nu, tvora jau gražiai, tvora jau gražiai. Nu, biškį, jie lygiai tikrai nėra, bet viskas yra okei. Padėtis tarkinga čia pas mūsų mylėjai yra. Mes įkės užvalgom. Žalios mesos niekam baisos kartos. Gal vikingasam. Vikingai esam, mylėjai. Bak. Juk aš nesu sutvarkęs to tvorų, blė. Gėda man čia gėda. Nu, tvarkysiu, jau dabar geriau atrodo. Su tokio mada, tu niekas neperlips tos tvoros. A, va čia dabar iškrai patvarkyti. Ek, penigui, aš tiek kur dar esu. Niekur aš dar nesu, nes išnekėjai. Buvo. Bet po streamo varysiu įsikepti vištienos. Blet. Pėsiu vištienos su ryžiais. Nes jaučiu, kad reikia biškyti pavalgyti. Kažko šilto, na. Iš čia ir dabar, bet ten biški darbo yra pasidarytas vištienos. O, gerai. Nu ko? Nu kurva. Proga bus nupurtinti. Kas jį? Kas jį? Un žemės. Bus anam čia blad durniuoti. Ne, aš parodžiau biškį, kad nu reik biškį susiimti, kad reik biškį suprasi, kur atėjot. Pažemaičiau, sivaldas, čia bikukiai pidara savo nesivalkio, suprantat? Aš on sunaikins kurvių iki paskutėjimą. Čia į mano priešą ir žemaitės didžiausias priešas, jis supranta, čia žuvo ir aš sonas ne apsikraus, aš supranta, aš nelesu animus čia kažko svaigti mums, šaunuolis, dirbi, seniukai, dirbi. Gerai, neš čia man tas malkas šaunuolis, na. Apsistatysim, nebeėsim mūsų zoną ir bus viskas tvarkingai. Turi tą zirinį kardą? Na čia ne kardas, o toks kitoks dalyks. Tikiuosi, man neišlauž dabar šito medžio, tas medis. Kur čia krenta? Džiaukiais, prižiūrėjau, aš taim čia, žinok, prižiūrėjau. What the fuck, kaip gražiai atrodo, hebra, pasižiūrėkit. Insane. Okay.
Gerai. O. Nes. Bakt. Nenumės, nenumės kitą medžią, ne? Ok, spau. Čia, čia, čia. Bukt, bukt, bukt. Kaip su to tazeriu, tai dabar man gyvenimas yra lengvesnis. Bled, aš galiu drąsiai visus spoilt, karočiu. Atsipūti, suprantas žiūrovo. Nieko sveikti. Gerai. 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 Opa. Opa. Dar iškėl. Tai jo, pasikapuosim, pasidarysim. Su tema, na, eiks, einam gult, viskas einam gult. Dar šitą nukirsiu. Eisim gult. O, čia užkrito ant manęs sniego daug. Bliot, kai su tema, oik tu savo. Bliot, gera su tema, ne? Ir čia šakų daug pakrito man, mylėjai. Oi, kai su tema, net nebejauku palieka. Nu, kelinas pasišviečia savo pochų ir ramiais. Problemų neturi. Šaltą žėjimą, atei. Šaltą žėjimą. Nereik perimėlėt. Ir tada įsėvinti. O, kaip šviesu, ble. Žiūrėkit, Hebra, kažkas vėl pristatė, ble. Ble, ant tik to, ko smagiau, kai darai laivą, aš kietą žiūrką jau ką. Aha. Labas, labas. Man irgi biški smagiau, tai nėra. Ne, nenori ant YouTube'o stumt, bet šį kart nemeluosiu. Ten biški man smagiau yra. Nes, nežinau. Bet ir čia man labai patinka, tipo... Aš tik norėjau tik tavo pritart, žinai, kad tipo, tikrai smagu yra. Tiesiog, bet tik tokia... Smagiau interaktin su žmonėm yra, kaip sakant. Tas pats kaip ir Twitch'e. Twitch'e irgi yra labai smagu su žmonėm interaktin, nes ten yra daugiau visokių dalykų patarmasų. O YouTube'e yra... Visiška, blėt, tuštuma, na, ties dalykais. Ką žmogus gali padaryt, paspaust laiką ir viskas, kurva, nu, blėt, eik tu, na, nu, come on. Tai, blėt. Gal kažkada biški patobulins tą YouTube'ą, biški hebra, ten, kaip sakant. Biški, buški, papidarasins geriau ties streaminimu. Tai, jo. Įreiš, bar įreiš. Kur man atirpa koja. Aš noriu vandens atsigerti, supranta, dėl to aš viškiai reinu ten. Čia yra, va, teko vandenukas, tai tu atsigersi, mylėjai. Umpa, pumpa, lumpė, jo, mylėjai, teisingai, umpa, lumpė. Galim atsigerti man? Turiu nusileisti, ne? Jūs suskiai, kaip jūs drįstat? Turiu leistis į žemę. Ble. Nepatogus reikalas, bet reikia. Ten gal kažkas už to yra? Ne? Nieko nėra, jokių sekretų nėra, okei, okay, supratau. Okei. Okay. Atsigerkime, denuko, viską. Kaip žmonės, normaliai. Įdomu, kiek kažin trunka ta žiema. Nes ta žiema, tas žiemos sezonas toks užklupomimis, matot. Įdomu, kada baigsis. Davai, kai tada padaryk per TikTok'o live'ą, o ne per YouTube'į. Kaip nieko nesitiks. Ne, šiandieną, seniukai, tik tokią nekursiu. Šiandieną biški trumpiau pastreimėsiu čia. Nes laužo mane. Rytoj bus tik tokas, eimė. Rytoj bus tik tokas, ir rytoj pasikursiu, gerai. Rytoj naujienų dar turėsiu, tai būtinai ateik. Būtinai ateik. Tai jo. Sakau, dabar aš jaučiu, biški jaučiuos, kad, ble, reikėtų eiti ilsėtis, man, žinok, nes vis da, ble, skaudėt galą pradėjo. Tai šiandien stiprią rehabilitaciją savo pasidarysiu, kad, nu, aš negaliu nakui susirkti, eikit jūs nakui, neprišnekėkim tokių bairų, aš negaliu susirkti, na. Tai, kas čia? Čia lavon. Oi, tu nahui, what the fuck are you doing, nahui? Yo, nesitikėjau, tikrai, nahui. Geras. Jūs mėgat, žiemos mėgo, bledom palu. Oi, tu nahui, čia jūsų yra. Okay, never mind, fuck that shit. Neleisiu per jūs, geras. Jei ateisiu 100%, tai labai gerai. Jau iš jo ištraukiu tą pagalį, ištraukiu. Nuskristi namo ant tą... Nu, jau pakarto, ką tu parašyti, nespatau nieko. Ai, nu tos skardžios, ne, nukrisiu nuo tos skardžios, viskas gerai. Ja, nukritau, kaip matai. Dėlėjus įrakuosiu. Vaikti, da.
Jo, karočiu, mėginsiu tą gal mikrafą išpist. Dar čia, kad Laris tokį donėtą iššovė, tai... Eis ant mikrofono tikrai. Max, Max, šaunuolis, ačiū to labai naujienai, what the fuck. Neturiu energijos tiek net padėkot, kažkas man yra, na. Tai šausiu, sakau, arbatų sezoną dabar šiandieną. Sezoną, ble. Ei, jo, what the fuck, skirto į vandenį? Ai, ne, ten nukirto. What the fuck, ką iš jų daro? Kelinta laivas bus tik tokia. Apie penktą pusę šešių, arba šeštą. Aš irgi įsigandau, Gabrielė, tikrai įsigandau, žinok. Gerai, mylėjai. Šitoj vietoj mes ir baigėm mūsų žaidimu, kai įsisaugusiu aš. Čia rytoj pasiruošim, kaip sakant. Čia įsaugojau, o ne aš, jo. Pisi mikra... Jesus. Stop it, okay? Stop it. A little bit, you know? A little bit, Sigmai. Tai, jo, šiandieną streamuką baigėm, 3 valandas pastreaminau. Norėčiau ilgiau, bet, blėt, patikėkit manim, tikrai laužo mane ir aš varau palsėsiu geriau. Čia man užlagano streamas dar matau. What the fuck? Tikiuosi, kad viskas gerai. Ai, atsigavo. Atsigavo. Tai jo, varau, aš pasilsėsiu, o rytoj mes, mylėjai, susimatysim TikToko streame. Ir, sakau, darysiu apie pusę šešių arba šeštą. Nu, blogiausia atveju, tai pusę septynių, nes rytoj dar turiu daug reikalų šiaip dieną pasilikti iki streamo, tai jo, mylėjai, šiandieną tiek. Jo, viskas, Agota, viskas, sakau, einu ilsi... Nesiklausai, Agota, what the fuck? Tai varau aš ilsėtis, pailsėsiu, sorry, kad tik tiek, tik 3 valandėlės, šiaip iškis labnai. Žiūrį, ačiū, Laurinai, blėt, čiadas, esi čiadas, ačiū tau labai už tokį donėtą, Cezarį, visiems ačiū labai. Taip, kaip sakau, visiems, ir Veronikai, ačiū mūsų, sakau visiems labanaktis, ir pailsėkit, mylėjai, ir rytoj susimatysim streame irgi. Viso hybridė, laimingai. Ačiū, kad buvote, esat nustabus, ir sakau, viso jums, mylėjai.